būtent automobilių pirkupas turi tą alia sinonimą ped... Patrakas toks pirmanis prie, sako, aš pažiūrėjau veidrodį ir į mane atgal žiūri vyrą. Lenkija turi dachuja pliusų, prašau duokit va tas dalykus, kurie yra Lenkijai. Lietuvoje čia bus pizda kosminė šalis. Lietuvoje yra vienas klausimas, pagal kurį pasidalina labai elektoriatas gražiai. Kaip tu žiūri Landsbergį? Aš dabar dėl viso pikto pusę pinigų laikau eurais ir pusę zlotais. Pirmą kartą mylis Jokubas ne vien tik šneka, o dar ir faktą pasakė. Vizdana. Nauja rubrika. Emilio Jokubo faktai. Plauk, mes anksčiau visat kaip pradėdavom, darydavom savaitės rifą, darydavom šitą. Šį darydavom. Pabaigoj. Bet mes jau evoliucionuojam, žinokit, aš mūsų perdariau, nežinau ar matėt, perdariau visas animacijas, dvi dienas sėdėjau, perdarinėjau animacijas, tai padariau dabar dar labiau vaikišką. Nežinau, ar tu matai perimus, taigi nežiūri pati. Na, dabar kam taip darai, tai išsakiau tau daryt cool labiau, ne vaikiškai. Ne, bet dabar klausyk, seniau būdavo taip, seniau groja muzikytė tokia, savaitės rifas burbuliukai, tau jau tas nepatikas. Jo, žiūr, šiūr. Dabar, jūsik, dabar. Dabar groja dar vaikiškesnė muzikytė, dabar žinai tą, kur Baby Shark Tata. Tai čia? Baby Shark Tata. Tada savaitės rifas išlenda, plaukia rykliai už nugaras, už savaitės rifą plaukia rykliai, orkos visokie vežliukiai, ir tada savaitės rifas, ir tas dar užas pluduriuoja, taip kaip po vandenį. Žiūrėk, supranti, tu su tokiam animacijom, tu pritrauki jaunimą. Tu rodai jaunimui tokį, žinai, ten visokiausius orkas ir panašiai burbuliukus, ir tada pasako, kaip pisti narkotikus per pildę. Tu negali daryti ir to, ir to, žinai. Tu klaidini jaunimą. Nes jaunimą žiūri, net tėvai pažiūri, o, va, burbuliukai, va, reikia uždėti laikų, žinai. Ir šešiamečių paduoda į pedą ir ten Emilius perčia. Ir pasako, kaip indų vaikai bačkoje gyveno. Tai nėra, čia konfuzina labai. Ne, jo, pizda, žinai, dabar tai padariau viskas, subtitrai, matėjant intro, subtitrus kokius padariau. Kai mes šnekam, tiek clickbaitins tas intro irgi tie tekstai pluduriuoja, visi mūsų Instagramai šoka. Rikliukai praplaukė tavo Instagram. Antanas Adauskas ir rikliukas šneka prie tavęs. Vietai tavo galvos pasikeičia. Sėkit Antanas Adauskas. Bet aš sakiau nedaryt tokį šūzų, tu specialiai. Aš sakiau, jūs man leidos, aš sakiau revorkins, jūs sakėt gerai revorkins. Jo, bet pasikeliu kitą lygį, aš pakeliu kitą lygį. Aš gau, kad jis bus kažkoksai japoniško šriftą, žiūrėjai, kažkokia kieta muzikėlė. Ne, ne, aš dabar ir šriftą pakeičiau, žinau, kokį šriftą paėmiau, identiško koks tam Fortnite'o yra. Fortnite šriftą. Tai kas mes jį baniname Fortnite? Kokį tą auditoriją žiūri? Žinai, kad nu, mūsų žiūri mūsų bendramžiai maždaug yra jaunesnio, aišku. Nu, bet blemba, nėra čia dar kelias. Kam taip pozicionuojas? Kodėl tu tele bimbam? Ir dar, aš nežinau, ar jūs sutiksit šitą, aš dar neklausiu jūs, ar jūs sutiksit, bet aš jau sakiau, kad mums plakatus darytų. Viską jau darytų, aš biškiai pakeisiu pavadinimo podcastą. Nieko tokio. Kas, kokį pavadinimą? Nebebus savaitės rifas. O kas bus? Bet bus labai panašiai. Savaitės rykliukai. Okei, okay, kokia nauda iš to dabar pasakyk. Tu kaip šitas clickbaito masteris, sakyk, kom savaitės rykliukai geriau yra. Bet žaislus skamba. Reklamuosim. Nes atgrasiai skamba rifas, šlykštų, na. Ne. Rykliukai. Rifas gerai skamba. Deidy. Tai rifas yra, kad iš anglų kalbos mes apėjome anglų kalbos ir tų kalbos įstatymus ir pavadinom rifą, nes mes rifinam, tipo. No. Jo, jo, bet mes rykliukai. Bet žiek va, ryklys, rykliukai. Gerai, bet tada daro. Intro į tas, baby, rykliukai. Tai toj channel mes darom. Toj channel tada einam į Kiniją, į vakarus ir galim toj channel daryti. Bet žiauri, relatable, bet čia relatable nesim. Bet tau reikia išlipti šito, nes tu 39 metų žmogus, tu tą patį darysi, tu tokį pedofilas atrodysi. Iš kūrybinės pusės, tarkim, aš ten, edgy contentą kažkokį darydavau ir aš dabar galvoju, jeigu aš vėl daryčiau kažką tokio, man jau biškį toks yra, ar man dar daryti edgy dar ką, ar aš jau biškį išaugau iš to, nors visų aš dar biškį noriu, bet kartu jaučiuosi jau per brandus daryti ten tą, valgau savo vėmalus dalyką, žinai. Iš kitos pusės tada pasižiūrė Erika Andrio šou, jam ten apie 33, kai jis visą tai bet darė. Bet šizofrenija serga, žinai, tas yra skirtumas, kad nelabai dar sergi. Jis su Merita, mes jis paklausė, žinai, tokį Erika Andrio. Sakau, jo, žinau, sakau, bliamo, tau čia patinka Erika Andrio, bliamo, smagu, žinai. Oi, maldies, pana. Nu, ir tada sako, jie sakė, Emilį Ratkovskį pradėjo draugauti ir saks, eik tu, nahai. Ką, jisai su... Jie draugauja? Jie buvo biškijo, bet jie man dro permetė. No. Kas tai Emilį Ratkovskį, komikė? Ne, jinai modelis. Viena gražiausių panų pasaulyje, bent jau kažkada buvo. Čia, pamini tą dainą tokią... Baby. Ne, tas pedofilas. Tas. Blurred lines. Blurred lines. Padainuok, aš nežinau, padainuok.
Hei, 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 nepamenu. Ai, hei, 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 o, ai, Robin Schultz, hei, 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 o, aš žinau, aš šitą dainą žinau, aš labai gerai. Jo, nu ir ten buvo panas šokio, background'o šokio panas. Taip, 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 taip. Ir viena buvo žiauriai graži, ir tada buvo netgi nude versija tos dainos, kas norėjo pasižiūrėti, ir jinai ten laksė su tais papais pukais, ir tada pamatė, kad wow, jinai modeliai išvaizdos, bet turi žiaurius papus, kas labai genetiškai yra reta, tipo lekna panas su tais papais. Ir jinai išgarsėjo, jinai tapo tiesiog garsi. Ir jo, todėl čia, nu, tipo, tuo momentu buvo kaip ir viena iš to panų, kurią turbūt... Tai linko tu linksti, kad panom patinka frikai? Ne, mum tai čia zaibys, tipo, jo, jeigu čia kaip Pete Davidsonas, kai pradėjo draugauti su visom garsiom panom, mes visi tokie, yes! Nu, bet jisai, yes. Žinai, mes niekada nebūsim Pete Davidsonas. Man Antanas bandė pažiūrėkas gavos, nach. Nu, bet tai... Jau Pete Davidsonas? Jo, atsiksiu, tai darėjai, tai yra. Tu buvai Pete Davidsono erai vieną kartą. Kai tu sakai, tu mum pūšindavai, kad tu ateidavai į podcastą ir specialiai apsimesdavai toks, o, nu jo, ką jūs gera. O, atsimeni tą visi bitai, kur ten darydavom. Kur tu Pete Davidsonas būdavo. Šiaip geras jis buvo, bet tu bandėjai būti Pete Davidson. Jo, tu bandėjai būti... Tu sakai, reikia tau būti cool, nes tipo žiauriai patinka visiems. Aš, pavyzdžiui, paminat dalykus? Aš paminu. Aš kartus paminu. Aš nieko ne paminu. Aš mūsų pirmą epizodą atsimenu. Aš nieko nepamenu, man žmonės pasako kažką, kas iš praeito epizodo buvo, aš nieko nepamenu. Ai, ne, aš tai atsimenu, čia vieną geriausią laiką praleidžiu, geriausiai, kaip tu gali pamiršti. What the fuck, nachui. Kaip tu gali praleisti su draugais, kiek įmirka kiekvieną blemba. Tu, yeah. Pete Davidsonas draugavo ir dar draugavo su Kim Kardashian ir tada tu norėjai būti toks... Kau, kaip Pete Davidson. Jo, sakai, kad lėtai reikia šnekėti ir kad reikia būti cool ir kad turi viską lėtai daryti žiaurį judį. Nu, kaip žmogas po insultą tu bandi elgtis. Kaip Pete Davidsonas. Aš esu kaip tas iš Memento filmą, aš nelabai pamenu, aš užmirštu visai, kas po 3 mėnesių, kas buvo man. Tau jau senas jau čia jau darais. Aš nežinau, kažkas man yra blogai. Su manim kažkas yra blogai, bet aš nesuprantu, kas tiksime. Eik tu, jie žinau tą jausmą. Žinai, kur taip pat. Žinau tą jausmą. Aš esu įsitikinęs, kad kažkas yra blogai. Tai aš kiekvieną dieną atsigėlį tą patį. Kai aš pamatau, kad pas mane aplink pirštus, paupen maiko atsigėlį ryte ir pamatau, kad pas mane aplink piršto nebėra mėsos, tik kaulai, tik tai skauliukai ant piršto galvo, aš toksai, kažkas yra negerai, na. Kurai kamertas apie. Ne, ne, ar šlikštų labai nerai. Iš kur to nerimas ateina, myli, kramtyt, kapotas, nagus yra atrauklo. Žinau, na, čia su stand-up'u jaučiu sieja, kad mane plenks pastovė, aš visada galvoju kažkas, kad... Ai, nu, kad čia savo drive'as, tu visą galvoju. Kad aš visą laiką prapysiu, kad man jau laikas suskaičiuotas, aš kiekvieną dieną galvoju, kad man laikas suskaičiuotas. Blam, aš žiauriai nepatogu. Jo. Aš gau, kad tai esi toks... Bet mane pušina, aš dabar dėl to belkiek rašau, na. Jo. Prašiau nuo jų 10 minučių, gal ar 12, pisau open mics, dabar visus nepraleidžiu. Man žinai, kas yra, kai crazy yra, kai tu kalbi ir tada taip išpirti. Jo. Ne, crazy, tai pagaus dalykas. Aš kur dabar rašau pastoji, na, kai rašau, žiauriai dabar daug rašau ir man žiauriai zikis, nes aš tada visus aplenksiu, visus geriausius bus. Aš neturiu mėsos, aplink pirštą tik kalos yra, bet aš aplenksiu visus pizdą. Nu, bet man irgi, aš žinau, kad kažkas man yra negerai, aš galvoju, kas yra blogai. Aš žinot, kas yra, aš dabar nesupratau, buvau pamėgau po kituką, buvau kelionį, žinai. Po kituką pamėgau. Ir leidau savo po kituką pamėgoti. Ir atsikėliau ir pirmą kartą jaučiausi išsimėgojęs. Nes aš visai, kai atsikeliu, aš jaučiuosi užtynęs. Yra imtas. Tai aš žiauriai, aš dužęs, aš atsikeliu, aš pirmas 3 valandas aš negaliu funkcionuoti. Jo. Man su manim Gabė šneka ir aš maistą darau ir aš toks įsizunauti, nes būna, ir, žinai, šneka ir aš girdžiu, liko aš po vandeniu būčiu ją. Aš irgi, aš nesinai dariau pusryčius, kepiau kiaušinius, ane, ir kažkaip irgi buvau ką tik atsikėlęs ir kažkaip pagau, kad sutaupysiu laiko ir kažkaip kepiau kiaušinius ir nuėjau ant tualeto, pradėjau šykti. Ir Emerita atidarė duris ir aš tiesiog su petelne sėdžiu ant tualeto. Ir sako, ką tu čia darai ir aš sakau, kiaušinius kep ir aš šykti tą pačią metą. Ir atrodo iš šon, kad iš paties. Aš pagavau tada savo veiktų. Nes iš mano perspektyvos tai atrodo normalu. Aš šyku, ane, bet kad žiūri, kad kiaušinė nesudegtų ir jos judina. Bet folekulės tavo ekskremento eina kiaušinė. Jo, aš to nesuvedžiau. Aš gal dėl to ir tu būni užtynis ir tais, kad tu valgai ekskrementuotas kiaušinis. Gali būti, kad ekskrementuojasi kiaušinis. Gali būti, vienas iš tų dalykų. Šiaip nepavykis ekskrementas, kaip sakant, tavo kiaušinė. Opa, sužodžiu su žodžiais. Blet, ir neduodat man nieko šitą. Tavo kiaušinė buvo nepavykis ekskrementas. Čia kaip patraka žaidžiasi. Eksperimentas. Kaip eksperimentas. Okay, nu nėra blogas, bet biškit dar arčiau turi. Ar truko, nes... Na gerai, palauk, na, aš tai atveiksiu. Šiaip pokaitis yra klaipėdietiškas žodis, aš kai Kauną atvariau, nieks nesuprato. Aš nežinau, kad pokaitukas... Po pietų miegas. Pietų miegas. Aš pietų miegas. Pokaitis. Jo.
Pietų miegas ar po pietų miegas? Aš niekada nemiegu pietų miego, esu bandęs, nes man visi visada kyždavo, kad o ger, tu power nap reikia, power nap, power nap, pamiegi 3 minučių nachu ir tu kai naujas žmogus būni, bėl kaip jis durnas, pamiegau nachu, atsijungiu 3 minučių, blėt, ne, gau 3 minučių pamiegaus, atsikėliu po valandos, dūžės kaip nes gyvenime buvęs, atrodo, kad geriau savaitę nachu ir atsikėliu, ką tik ir dabar hitin atchodai visi, visiškai dūžės visą dieną buvo supestas. Bet gal pavalgiai žiauriai šūdina maisto daug prieš ne, tai? Ne, aš negaliu tiesiog pietų miegot, nes mano kūnui labai reikia mažai miego. Man išnega, aš 3 valandas galiu pašyti, man atrodo, kad man reiktų, man iš vis reiktų. Žinėl ko, man atrodo, žinėl ko dabar 3 valandas miegi. Man atrodo, kad tu dėl to, kad tai gali prieikti. Gali būti, kad tu bėgi, kad tave aplenksi, dėl to tu bėgi, kad tai vyjas. Kaip tu gali megoti, kai tu gali, kad tai vyjas pastovi žmonės. Mane vyjas. Kol aš miegu, mane vyjas. Ir jis man 8 ryto į čatą įmeta fotkę. Va, hebra, einu mego dabar, vaipo. Dabar išeinu iš ofiso 8 ryto. Aš esu netiškai. 8 ryto dabar suodytinau, ką tik video dariau. Dariau geležį prie video, kad būtų labai metalas įtikinamas. Tai dariau dabar, kad būtų labai geras geležiukas prie vėlytę, prie fotkės vėlytės. Tu prie fotkės vėlytės praleidė 6 valandas. Taip. Tu prikolinis vanilas, kad jisai daro švei nereikalingus dalykus, bet tą patį darai. Jo, tas yra lygaistumas, nachai. Aš patarakai pavydžiu, jisai BBDS, nachai, svagali. Megot savo nebija, nei kas jie aplenks, nachai, nei nieko. Bet dabar jau... Kažkur shutdowninta vidu jaučiu. Jo, yra kažkas shutdown. Tu negali ignoruoti tokių dalykų, tiesiog vieni labiau shutdowninta, tą kiti mažiau žinu. Ir šiandienos mūsų laidos rėmėjai yra Crocs. Crocs avalynė yra pati geriausia ir pati mėgstamiausia mūsų geriausias draugas, padedantis mum vaikščioti patogiai po ofisą, gerai jaustis visą laiką ir visada. Aš turiu Crocsus jau nuo senų laikų, turiu juos namuose ir vaikštau su jais ir namuose, išeinu į lauką su jais prie pat, nueinu į parduotuvę ir naujamiesi centre vaikštau kaip kietas bičas su Crocs avalyne. Crocsai! Pažiūrėkit mano Crocsus, ką aš nešioju. Pinigas, nes aš turiu daug pinigų. Ying Yang, ką reiškia Ying Yang? Ying aš, Yang Antanas. Mes abudu labai skirtingi, bet apačiu ir esam vienas kito atmaina kažkokia išsigimus. O tu jodoji pusė ar baltoji? Nežinau, čia reiktų vaspint, kad sužinotum. Kitas ženkliukas, bro, because I'm a bro and I'm cool. And he's my bro also, and he's also my bro. Ausinės, nes aš mėgstu muziką. Kelyje, ilis kaunas, aš mačiau, Crocs. Gaukite sveikas tapkis ir pažiūrėkit, kokius šiltas. Aš jums nemeluoju, čia ant tiek šiltas tapkis, čia kaip orkaitė yra. Aš vakar labą keiką kepiau tarp šinais viduje ir iškepė normaliai. Crocs, pirkit. Čia nebūtinai atitinka su gamintojų nuomonė, žinoma, dėl tų labą keikų. Bet šiaip jo, Crocs žiauri šilti turiu šitą bielą kailiuką, kur žiauriai padeda vaikščiai, tiesiog pašildo pėdas ir žiauriai malonus dalykas. Jo, man irgi labai patinka Crocs, man patinka dizainai jų. Mum leido pasirinkti ir yra labai daug įvairių įdomių dizainų. Aš bandžiau rifą, spalvas kažkokias čia atitaikyti. Ir užsidėjau čia šitų stikerių, kadangi su šūrikas nerdas, užsidėjau va čia Pac-Man stikerių. Tai... He's a gamer! Aš pasiėmėjau geltonus Crocsus, man geltonas šiaip dabar man atrodo yra madinga, gal ir ne, nežinau, bet patinka man jie, nes yra ryškus spalvoti. Taip pat užsidėjau ant savo Crocsų visus ženkliukus, kurie oranžiniai ir raudoniai, nes gerai eina su geltona spalva. Širdutė, bacon, kad aš myliu bacon, nes aš myliu kiaulieną, aš kiaulienos mylėtojas didelės esu, mėgstu krepšinį, pasiėmėjau iš mūsų šūriko patarako pasiėmiu tokį ir ugnį ir turiu vieną ragą. Turiu ragą ant savo Crocso, čia jau pats pasigaminau. Nes jis yra velniukštis raguotas. Jo, aš toksai, toks velniukštis. Tai va, Crocsai man džipitai, aš jos pasinaudojau kaip spalvos derinimui, kad suderinčiau su geltonais Crocsais ir žiauriai atrodo cool. Smell test. Crocsai nesmirda. Niekada. Mane šunta pėda. Yra kvepavimo skylės. Technologija. Crocsus galim naudoti visur. Ar tu eini į parduotuvę, ar tu dirbi ofise, ar tu eini pasimatymą su mergina. Crocsai dabar yra naujasis fashion statement ir Crocsus naudoja visi žmonės. Nuo dainininkų iki chirurgų. Crocsai nebrangus, patogus, daug dizaino. Tiesiog labai patogi avalynė. Crocs. Ir tik dabar su mūsų nuolaidos kodu RIFAS galite gauti ne 10% nuolaidą kartu su kitomis nuolaidomis. Crocsus galite įsigyti open24.lt. Crocs! Crocs! Aš tai esu pasiėmęs atostogas, dvi savaitės nieko nedarau toksai. Ilsiesi. Jo. Po kaituką mėgi. Po kaituką mėgu kažką futbolą va keliau. Bet tu vis tiek sakai, kad jauti kažkas, kad negerai su tavim yra blogai. Jo, aš nuolatos, aš dabar nesanai supratau toksai, blėt, su manim kažkas negerai yra, bet sakau, negaliu pasakyti kas. Jo. Tiksliai nežinau. Fiziškai, psichologiškai kas? Fiziškai ir psichologiškai. Aš
Aš čia gali būti susiję, kad tu pastovi man grėsi, kad tu vandens savaitėm negeri. Ble, jo reikia vandens jau gerti. Jo. Mes buvom alto dabar su drauge ir tenai jis iškrauna, negalim gerti vandens. Žiūrė, A, irgi tai negalim? Jo, jo, jo. Man kiek daug kur negalim gerti. Jo, jo. Ir mes nusipirkom vandens butelį, tokį, 2 litrinį. Mhm. Ir mes per 4 dienas išgėrėm gal trečdalį to butelio. Turėjom rytą irgi vandens negeri. Pasišerbetas, kai kur iš genitalijų bėga, toks oranžinis. Kaip taip gali būti? Aš bet šampaną sulčių gėrėm. Tai mimozas, blėt. Jo, mimozas. Mimozas. Kavas, kavas, kava, sulčių. Tai viską, kas dehidratuoja tave. Viską, jo, jo, jo. Toksinus leidžia tavo kūną. Jo, jo. Ir man ležui pradės, kodėl ležuo galo visą laiką. Nes labai daug gyrų. Rukštingumas žiaurus didelis. Iš džiūnai, tau jis gali nukirpės. Tu jaučiu nesiturės nuo 16 metų skuros viršučianais gerkliai. Aha. Jo, man kraujuoja. Tau kraujuoja, atrodo, kad čia nėra skrosa, ne? Jo. Jo, čia esu labai nesveikai gyveni. O čia reikia vandenį gerti? Taip, čia reikia vandenį gerti ir mažiau rūkšti. O gazuota tinka? Jo, gali gazuota. Gerai. Šiaip gazuota žiauri gerai. Tu pavalgai nuo gazuoto vandens. Pavalgai negi? Mhm. Jo, prozes. Burbuliukai tai užpildo. Aha, užpildo. Jo, čia rimtas dalykas. Jeigu nori nevalgyti svorį, mesti gerą gazuotą vandenį, nesustojas. Man toliau kyla svoris, bet kai sakiau 7-7, jau 7-8. Ir paskutiniam tumneilio pažiūrėjau, storas šūdas esu. Aha, jo, tavo veidas jūs. Man starėjo veidas. O, jai, jai. Bet jam patinka, man patinka, kad žmogus ant tiek visą gyvenimą buvo tiesiog, nu kaip tie Auschwitz'e, kur būna, kaip tie melnuriš, tas žodis, vat yra melnuriš. Tai jis toksai, vat jisai atrodydavo, suprant, tu galvoji, kad su tavim kažkas blogai yra, bet tu netrodai, kad su tavim kažkas blogai. Bet va, patarakas, jis galvoja, kad su jo viskas gerai yra, bet jis atrodydavo visą laiką, kad su kažkas labai blogai yra. Tai yra geriau jaustis, kad su tavim kažkas blogai yra, negu atrodyt, kad su tavim kažkas blogai yra. O patarakas visą laiką. Šiaip smagu yra iš tos pusės, kad aš 27 metus matydavo veidrodį realiai paauglį tokį. Aš visą, ir tau psichologiškai irgi tokį padaro, kai tu matai tokį berniuką paauglį, tu biškai labiau taip ir elgės. Aš pagaliau pradėjau matyti vyrą. Jis man salį gyrės šitą. Mes atėjom apšilimą, darom, tik susitikom. Patrakas toks pirmanis prie, sako, blėt, sako, žinai, kažką tik pastebėjau. Sako, atsikėliu šiandien ryte, aš pažiūrėjau veidrodį ir į mane atgal žiūri vyrą. Aš supratau, aš pagaliau vyras esu, sako. Viskas, žmogui 27 metų prilygė, kad suprastu, kad jis yra vyras. Žinai, kas dar svarbiausia, net ne tai, kad Mantas Patrakas jaučiasi vyras, bet vakar jisai įrodė, kad yra vyras. Aik, tu kas buvo? Mes vakar žaidėm futbolą ir čia, kad žmonės suprastų, Mantas Patrakas yra vienas blogiausių futbolo žaidėjų turbūt ever. Nu, tipo, labai... Tu sakėjai, man sakydavai, kad jis žiauri gerai žaidžia. Nes pradžiai buvo labai daug išgamų, o dabar jau liko labai geri žmonės. Jo, labai trau. Su profesionalu žaidžiu. Tai man pizė būtų irgi. Oi, ne, tau šitai Patrakas šitai geriau tikrai lošia. Ir žodžiu, ir manas Patrakas, aš sugalvau jį pasidėti palimą vakar. Ne, mes žaidėme apie 30 kartų jau futbolą per visą šitą laiką ir aš visą gynybai, nes aš toks, nu, žinau savo vertę ir toksai galvoju neisiu tą. Tau gynybai, kas tau gerai, tau nereikia liest kamuolį. Tu gali išmušti kamuolį. Žinai, tau reikia kuo mažiau kamuolį, bet vakar mes sugalvom duoti Mantui Patrakui kamuolį. Gal kai trečią ataką, jisai prasivaro du žaidėjus ir įmušo golą. Aš jo, pirmo mušimų į vartus, aš vieną kartą tik mušiau, 100% kol kas gol reikėjo, ir įpisau vartus, ir tada dar kitą dalyką padariau, kur dar labiau džiaugiausi, tai iš futbolisto, aš jį pasivijau, ir atimau kamulį. Ir futbolisto ten, kur 10 metų lanko futbolą. Aš jį persimečiau, apsukau, bėgau link vartų ir papasavau Antanui asistą, ir jisai įmušė įvartį. Man čia patarakas, monstras. Nepatikėjom, visi pradėjo visi sprogo, ar net priešininkų komandą. Jo, visi pot pradėjo. Tai buvo smagu, jo. Jo, patarakas, biškai sakau, jis virsta žmogum. Jo, jo, jo. Jis man biškai. Link aštuom jau gal būsiu prie normalų žmogų. Jo. Jis da, bet kaip sunku yra. Aš sunki kelionė yra. Jo, sunki ilga kelionė dar. Dar laukia eiktų. Bet smagu gyventi, kai tu žinai, kad tu turi pirmų kartų, žinai, visą laiką. Tu 28 metai, bet tu turi žiauri daug pirmų kartų. Jo. Aš tik saičiau kažkokią šūdiną citatą. Kada paskutinį kartą darėjai kažką pirmą kartą? Ar kažkas tokio? Kada jūs paskutinį kartą darėt kažką pirmą? Maltai va buvau. Buvai Maltai. Taip, paskutinį darėjai Maltą? Keliavo į Maltą pirmą kartą. Čia keliavo, jo. Bet kažkokį dalyką konkretesnį. Nu jo, buvo Maltai. Važiavau bagiu. Vandens gėrį. Negeri vandens. Negeri tiksliai, blėt. Tai va, atsigerk vandens, bus pirmas kartas. Bila, reikės.
Ką čia, nu jo, bandas patrakęs su panadės. Ką galėtume padaryti dabar visi trysia vienu metu, kad pirmą kartą darytume? Na blemba. Pasimylėti visų. Gerai, aš žinau, ką Emilis darė. Emilis šiaip prieš savaitę pirmą kartą suvalgė su... Eik, baigė. Kitą, blėt. Matėt komentarus, nahai. Pizdėts, blėt. Matėt komentarus, nahai. Nu blemba, ko tu tikėjais? Kokie komentarai būt? Kitas suvalgė apsieklintas Husein. Futbolo komandos. Gerai, gerai. Na. Ne, ne, bet aš žiūrėjau, aš man tą patrakę, kad jis auga, kad jis tampa vyru. Oi, vėl Emilijui, dabar jau nebe tas yra, dabar jau dabar šitas prasidėjo. Jau kuliai, vėl raštys, kad valgiu susai. Kaip sakoma, akis yra sielos veidrodžiai, štai ir Emilio veidrodžiai pizda yra. Pizda mano sielai, na. Ką tu matai veidrodį, Emilio, kaip aš žiūri veidrodį? Ai, blėt, aš matau žmogų, kurį vyjasi. Kurį vyjasi? Tu matai šešėlį. Aš matau, kad mano žnugaras atim komedį bėgatis. Mane gaudu. Aš žinai, to sapnus sapnuoju, kur mane vėjasi. Ir aš bėgu labai kaip patarakas. Aš bėgu griūnu. Ir mane vėjasi su mikrofonais tą franką. Kraudvurgina. Aš bėgu, aš negaliu pakėti. Jo, jo, ir balikos tau taip už nugaras atsistojasi. Jausi, sako, tai va, balkūrės. Ai, tai kaip tu maltų, blėt, nepapasakai, ką tu veiki? Blėt, šiaip ką aš ten... Kur Antoškė dabar keliauja, eik tu nahui, pizda juda. Nu jo, Londonas buvau čia. Jo, davai, ką maltų gerą. Blėt, nebuvo ten kažkokio kosmosinė, žinai, aišku, buvo smagu saulę pamatyti. Bet šilta, pas maikį galėjai vaikščiot? 19 laipsnių, ne, suturiu, ką vaikščiau. What? Jo, vės buvo stiprastai. Ai, tu nahui. Aš gau ten kaip Afrikai, nahui. Aš gau ten malerija prasivešiš ten. Ne, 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 ne. Malta, čia Europos Sąjungos šalis. Čia yra žemiau Italijos, biškai, tarp Afrikas. Ir... Ok. Tai va, visai smagu buvo, galiu pasakyti, saulę pamatyti, nes kur tos saulės nematant, gali išprotėti. O kokia pigmento žmonės, kaip atrodo, apibūdink? Tenais yra, tipo, reišėlė, jie yra kilę iš siciliečių, tai čia yra pietų Italijos, pietų italų vyrų. Italai. Jo, bet tenais buvo klausė tą Maltą kokiam šešiom šalim, tenais ir šiek tiek arabai valdė, dėl to arabai labai panašiai arabų kalbą. Žiauri, viena įdomiausia valstybė, kokia esu buvęs, nesu buvęs tokio įdomioji valstybė. Tai yra 480 tūkstančių žmonių, kurie laiko citizenshipą, nu, tipo, gyventojų, tu kaip, nu, mažiau negu Vilniuje, žinai. Dydis mažas irgi, bet žiauri daug užsieniečių, tiek pat, kiek maltiečių, ten pusė limono maltiečių, pusė limono užsieniečių, kurie dirba tenais, ne, gyvena ir panašiai. Ir jie turi vis tiek savo dalykus, savo politiką, savo parlamentą, tipo turi ten, žinai, vis tiek savo dalykus, tai įdomu buvo pasižiūrėti ir tiek iš tų partijų, žinai, dalykų, kokį aktyvumas, ten, pavyzdžiui, pas jos rinkimuose labai didelis, nu, tokių daug dalykų kultūrinių labai įdomių turi, labai graži architektūra turi. Ar šlynas koks, na, turistų, na... Blema, ne. Buvo tūkstančiai šunų per karusių. Ne, tenais nėra Turkija. Ne Turkija, ne Egiptas. Okay, tada. Ten, va, dėl to ir keisa, nes ten kaip ir biškai kaip Turkijos vaibas, bet ten jie yra ir europiečiai to pačiu metu. Ai, tai viskas gerai, ten kojama plautom visi. Visi plautomas koja. Jo. Jie daugiau už mūsų uždirba. Ai, tu nu. Jo, daugiau už mūsų uždirba, bet nuomonės veikia. Kadangi mažas šalis, tai labai daug nekilotas. Plotas brangus. Jo. Buvo gražių kalnų. Ten jo, ten, nu, tipo, kalnų, ten kalnuota labai, ta visa sala yra. Laika, lipai į kalną, nes labai sunku įsivaizduoti lipant į kalną. Jo, tai, nu, tipo, ne į kalną tokį, žinai, kur rock climbing, ten, kur, žinai, su tais šudais, bet tiesiog mieste kalnais, va, taip, barai, pirmyn atgal. Aha, okay. O tai lipai? Bei spaltų, man atrodo, važiavo. Nu, aš ant kokio asilo, jo. Blė, aš sako, aš irgi jau, kai nesu buvęs, aš taip. Visai kitaip tą vaizdą įsivaizdau. Gerai, kaip tu man... vaizduoji, išeini Maltas gatvė, kaip tu įsivaizduoji? Išeini Maltas gatvė, visur užsižuodžia degėsių kvapas, nesveika šurmulys, turgai, milžiniški vien turgai, tiršta žmonių, motoroleriais, visi važinėja, pypsina, arkliai, vaikštas. Jo, asilai, man siūlo pastovi žmonės, kažką, šūnis per karę urdė. Visokie tenais moteris, tenais su hidžabais vaikšta. Kas myžalus išpila. Jo, pila myžalus ant galvos, vykštas visur žiūrkės, kojas visų porvinas, žyf visur plint praplytės, tuberkuliozė atvira, visur kleisto atvira tuberkuliozė. Tuberkuliozė, jo. Aš tokis, aš taip įsivaizduoju, kur aš nesu buvęs kiekvienas šalis, kur ne Amerika, ne Anglija ir ne Vokietija, aš įsivaizduoju važiuoti. O tarkime Ispanija, kaip tu įsivaizduoji Ispaniją, irgi? Ne, Ispanija jau geriau. Ispanija jau pizza kvepia visur. Jau pizza kvepia. Kokoro, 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 per grybų šokinėja, kaip marė. Yra visai, kad Ispanija labai nekenčia, kai dėdė ananasus ant jų pizzos. Jie labai pyksta, ne? Rimtai čia nais? Nu, kaip tu įsivaizduoji, ne? Nu. Jo, taip ir yra, aš taip, tik iš tikrųjų nekenčia jį. Nu, ja. Jo. Ne italai, ne?
Ai, labai... sumaišiau, blėt. Ai, tu labai... na, čia apie Ispaniją klausi manęs. Yeah, yeah, yeah. Ai, ne, Ispaniją tai aš įsivaizduoju, nu, labai... Pasakyk ispanietišką, ispanišką patiekalą. Nes, žinai, pizza italų, tai koks ispaniškas? Ispaniškas koks patiekalas? Mm. Burrito. Aš moku biškį ispaniškai kalbėti. Čia meksikietiškas, ne? Bet ir Ispanija, man atrodo, yra. Man atrodo, Ispanija labai panaši į Meksiką turėtų. Ne. Aš taip įsivaizduoju. Ne. Nu, taip, palmės gerai, palmės smėlis, visi rudi, visi dėgiai. Bet jie nevalgo burrito. Kas... Moteris visos tokios tainės. Ne, moteris vaikšta tipo, su ilgais jonais ir nogais papais visur. Ir su hijabais, ne hijabais, bet tiesiog su karojama galvos. Su tai aš taip ir įsivaizdau. Jo, ir taip ir įsivaizdau. Jo, jas ne, nekalba. Ko. Taip, tiesiog vaikšta. Ir... O jinai garsiai Ispanė, tarkim. Garsiai Ispanė. Šakyra. Ne. Pietų nežinau. Amerika. Šakyra, ne? Blet, jau čia Argentina kokia. Aš nieko nežinau. Ai, Antonija Banderas vakar žinau iš Ispanijos. Ne moteris. Aš žinau, kad vyra lengvai viskis. Yra futbolininkų pilna, žinai, viską krepšinko. Blet, ne, ne. Aš žinai futbolininką Ispaną. Žinai sportininką Ispaną. Ne. Yra vienas, aš turiu vieną fotkę pasas kabinete. Lionel. Lionel, teisingai. Lionel. Tai čia? Jo, Lionel. Lionel Ronaldo. Dar kitai žinau. Ronaldo, jo. Ne, nežinau, nu aš blėš pasaulyje nematęs. Išvardink penkis futbolininkus. Lionel Messi. Taip. Ronaldo. Taip. Koks vardas? Ronaldo? Mhm. Ronaldo. Ronaldo. Aha, toliau. Lionel Messi, Ronaldo. Lionel Messi, Ronaldo. Kaip tas jūsų draugelis, blėt? Tu tiesiog lietuvius vardinsi, kur... Ir pažįstami, kur žiūrėjau. Ibrahimovič. Ibrahimovič, aha. Ibrahimovič, Kogba. Pogba. Pogba. Už kur žinai? Pogba, blėt, čia tai keistas. Pogba. Pogba ir... Kiek jau, ketri? Jo. Gerai, penktas... Ronaldinho. Yra. Nice, malės. Blė, kaip sunku, eik tu nachai. Aš maltai biškai gavau pasimokyti, nu, parodyti savo ispanų kalbas, savo mandarinų kalbos žinias ir panašiai. Moki? Biškai moku, jo. Aš nekiek ispaniškai. Pasakyk labas. Solas itareikos al sombrero paesto. Wow. Aik tu na. Ne, tu nesakėjai nieką. Aik tu na. Ir biškai negi moku mandarinų kalbas. Pasakyk mandarinų. Nu, tarkim, pažiūrėjai. Puha, įsini, jau, han, va, jaku, kadžinma. Ai, tu mahtui. Ana seksualesnė nebuvo. Ana daug, čia labai nešnekiek. Tai ką reiškia? Nežinėjame, man labai patinka. Mandariniškai čia reiškia, puha įsi, tai čia atsiprašau. Aha. Puha įsi, ni jau han ma, ja ku ka džin ma. Ai, kaip šlykšti kokia kalba, nu na. Tai reiškia, atsiprašau, gal norėtumėte pavartoti su manim šiek tiek kokaino. Rimtai? Oi, tu nachai. Aš mokiu šitų dalykų, kodėl tu reikėjo mokintis? Reikėjo. Gyvenimas prašo tavęs. Visą laiką tu turi būti. Blė, vandens negeri, bet mandariniškai moki. Tu turi, nes supranti, tai kiniečiai ateina ir tu turi ruoštis. Blė, jo, kinai bus, jo, bus pizdanai. O ispaniškai, ne, tai reiškia, tai sutinku, bet jeigu tik būsi užsidėjęs savo kepurę. What? Kur tu reikėjo tokį sakinį? Sutinku tik, jeigu būsiu užsidėjęs savo kepūrę. Nu, tai man nesutinku, bet tiesiog, jeigu tu tik turėsi užsidėjęs savo kepūrę. Ar kam tu, kur tau reikia panaudoti? Ar tu CIA pradėjai dirbti kokiam? Jo. Standardus ar kažkas? Čia labai, labai keistos kalbos mokėti šiaip sau tiesiog. Ne, čia labai naudingas sakinys. Tu, tarkim, ten sako, ar norėtumėte alaus, ar norėtumėte, tarkim, užsakyti... Tarkim, patiekulis. Ar esate pasiruošęs susakyti restorane? Mm-hmm. Ne? Ir sakai, solo citarejos al sombrero poesto. Ir taip, jeigu tik būsi... Ai, su tokia pūrė su sombrero. Čia labai rasistiška yra. Nu, jo. Jo, užsidėk tą, kok, pašok man biškį ir tada, okei. Okay. Jo. O tai, nu, kiniečiams siūliau kokainą. Pariu, gal klausiu, ar kur kokainą. Kur tu kiniečių? Ten Maltai labai daug, visur dabar daug kiniečių yra. Bet tu neturėjai, tu bandėjai jiems kažką prakišti, ką tu jiems siūliai. Ne, tiesiog labai jakingai yra prieiti baltodžių vyrui. Taip. Ir jiems pasakyti labai su akcentu ir labai tiksliai pasakyti, atsiprašau, gal norėtume pavartoti su manim kažkokią kokainą. Aš labai... Jis jos šokiruoja žiauriai tokia, taip, what? Jo, bet aš užsienį nepasidomėjęs įstatymu labai nenorėčiau tokiais žodžiais. O jo, čia į Kiniją tai tave už tokį dalyką tave nežinau. Dar plus gali pagauti, kad tu dealeris esi tų vietoj, o gal ten mafija runina Sicilija, sakė, netoli. Supranti, žinai kas, bet jeigu, tarkim, jie ateitų ir sakytų policininkui, ne, tarkim, maltiečių policininkai sakė, o jisai man siūlė kokaino mandarinų kalbą, jie nepatikėtų.
Jis sakytų, nu, blei, nebesaik, pažiūrėk, kaip jis atrodo. Uh-huh. Nu, tik, jisai tai nu, tikrai neturi. Nu, jeigu tu su tuo palto, kai yra plus 30. jo, tada tai tikrai taip. Ne, su tuo palto, tai aš nesakyčiau tokių žodžių, bet taip, tarkim su New Balance jis tai pasakyčiau, žinai. Taip, taip, taip. Kai atrodo kaip turistas. Na, bus sakys kroksis, na, kur jis bus atlindis per pėdą. Ano plogas, jo. Jie bus bus plog, na. Jo, tai va, tai šiek tiek, žinai, deblino įvairiuose, įvairiuose kalbose. Aš ispanų šiaip norėčiau išmokti labai seksuali kalbą. Šiaip ispanų koko, nori koko? Kas viskas su bibiais? Tu jauči, tu moki 32 kalbom pasakyti bibiais. Ir giedras. Tu reikia mamą atėti išmoki pasakyti 32 kalbom. Jo, papa. Papa. Mama. Papa. Papa, mama. Papa, mama. Taip turas galėtų vadintis, papa, mama. Papa, man blėšim geras. Jo, jo. Geras, geras šitas. Ir toks su sombrero tu. Ir šiandienos mūsų remėjas New Crush. New Crush, tai labai stipriai išpopuliarėjusi internetinė ir jau net fizinė parduotuvė Kaune, kurios asortimentas sudaro labai kokybiški sveikatos, kosmetikos ir namų produktai. New Crush. Asortimente yra atrinkti labai kokybiški prekiniai ženklai ir daugybė atsiliepimų turintis produktai. New Crush didžiuojasi greitų pristatymo, klientus nuolatos stebino dovanomis, kurie sako, kad tai ko gero draugiškiausia parduotuvė visoje Lietuvoje. Gerai, išbandykim New Crush produktus. Čia yra kaukė. Čia yra kaukė. Veido kaukė. Hydrate me veido kaukė, kad išliktų jaunas ir gražus Antanas amžinai. U, taip, labai smagiai naudoja. Jautėt jaunėjimą? A, nu, kol kas dar ne. Gerai, Hebra. O, bet tikrai toksai chill, aš su tokia kaukė aš norėčiau prigult ir pagulėt lovytį, pailsėt, pasidaryt atostogėlės. Aš prisijungsiu prie jūsų, aš turiu Three Warriors, Space Tan Aqua Mist, tas maniškas šaltinio vanduo infuzintas su hidraciniais aliejais, kuris paliks mane spindinti. Testas! O, taip, Emilija, ar tu... Wow! Wow! Aš užuodžiu tasmaniškas šaltinio vandenį, tiesiai iš Australijos. Šitas dalykas pagamintas Australijai. Hello, mate. Hello, yeah. Geras, jebra, tikrai jaučiuosi jaunesnis. Oda mano visa, jau įspindė oda mano, nes turėtų spindėti. Jo, aš norėčiau pasakyti, kad aš šiaip naudoju veido kremus visokius. Ir nes nuo 25 metų mes visi pradedam sen. Mūsų ta oda, jinai pleiskanojasi, sausėja ar kažkam rebalojas labai. Ir jeigu norit išlikti jauni, kaip tie Hollywoodo žvaigždės, kur pamato, tie ampydisas yra ir jie kažkodėl atrodo žiauriai jauni, tai nuo 25 metų ir vyrukai irgi turit teptis veido kremų veidus, daryt va tokias kaukės ir panašiai ir todėl mes ir jums rekomenduojam. New Crush. 100% sutinku su Mantu Patarako. Čia yra atsakymas, kodėl 90-aisiais 30-metės atrodė kaip 80-metės moteris, o dabar 50-metės moteris atrodo kaip 35 metų merginos. Tai tikrai nebijokite ir vyrukai save palepinti šiek tiek. Jo, jo. Pabandykit šiek tiek daugiau negu tą mėlyną Nivėjos kremą. Pabandykit kažką šiek tiek egzotiškesnio, šiek tiek kažkas, kas praturtins jūsų odą ir jūsų odą dėkos jums ir jūsų merginos dėkos jums, žinoma, ne tik jūsų veido odą, nes norės jūs žiūrėti pagaliau. Kistas vitaminas D3. Lietuvoje kaip tik mažai saulės, mažai vitamino D3, labai liūdna, labai tavo labai glumus oras, labai nėra nuotikos. Nori paskelt nuotuką, iš New Crush gali pasiimt liquid vitamin D3, skystas vitaminas D3. Wow, ir labai skaniai kvepia, realiai kaip saldainyvos, ne kažkokie. Mm-hmm. Čia labai skanus kvapas. Skanu, kvepia ir darbų nelaimingas nuo šitą dalyką. Laimės hormonas štai čia nais, mažam buteliukė. Aš atidariau vitaminus, vitaminai plaukams apsimokę savo plaukus tobulinti ir gražinti. Ir tikrai puikus būdas kovoti su plaukų sausėjimu, su lūžinėjimu ir panašiais dalykais. TRX2 formulė sveikiam plaukam ir pasitikėjimui savimi. Na ką, dar ir turim ir šampuniuką. PH, Pure Repair Shampoo. Šampuotas, tomasis šampūnas, aš šiaip neturiu šampūną ir veik niekada nenaudoju, nes tiesiog nerandu su laiko nusipirkti, bet manau, kad jeigu pirkčiau šitą, man labai svarbu yra kvapas, jeigu man šampūno kvapas nepatinka, aš niekada jo nepirksiu. O, labai geras kvapas, vienas geresnių kvapų, kokie esu žodės. Ir dar labai patinka ta, kad šampūno... Čia irgi noriu. Indas šitas įpakavimas yra juodas, man labai patinka juodas spalva. Jeigu turite dideles sporas, jeigu jūsų sporas kaip kišenės, visi jas spokso, tam yra Pore Tox Pad.
Cell Fusion C. Pasidėvkite savo veidus jo ir sutrauks jūsų sporas. Su nuolaidos kodu KEDU COMEDY jums bus suteikta 15% nuolaida visam New Crush asortimentui. Nuolaidos kodas negalioja tiem produktam, kurie jau yra su nuolaida ir nuolaidos nėra sumuojamos. New Crush! Nuolaidų kodas KEDU COMEDY. Pirkit New Crush, būkit gražus ir jauni ir linksmi. New Crush, gyvenkam žinai. Ir tap kažkieno naujuoju krašu. Jo, kas dar labai maltai, šiaip dabar viso Europoje pastebėjau, kur tik nukeliaujai, labai yra populiaru pasisamdyti indų darbininkus. Indus, kurie atvažiuoja, dirba už labai mažą sumą. Taip, taip, išnaudojamas realiai. Jo, slaverį. Slaverį. Atvažiuoja ten viešbutį vieni indai. Vaiksona. Restorane dirba indai, tvarko kambarius indai. Lek kaip keista. Ir visai nes tipo žiūri, gerbarkė atsijėm, pasiveži tų indų, sutvarkėjams vizas ir agentūrą turi ir tipo siuntinėjai, pasirašai kontraktus su viešbučiais. Jau už vandenį jaučiu dirba. Ne, ne už vandenį, bet už mažiau negu minimą. Nu, nelegaliai jie ten praktiškai. Jo. Tai va, tai kur tik nuvažiuoji, pasibėjau yra ten, tarkim, nuvažiuoji ten į Maltą, ne su maltiečiu kalbėjo, su indu. Žinai, nuvažiuoji tenais irgi, kai Katarą, ar tenais į Ispaniją, ar dar kažkur tu su indu kalbi. O įdomu, yra lietuvių, kurie va taip dirba Maltai, pavyzdžiui, yra lietuvių. Yra... Šiaip lietuvių yra, žinau, vienas bičiukas, kuris va, daro tą human slavery. O jo, jis mopedus pardavinėja ir human slavery užsiminėja. Du jo verslai yra. Na, čia nelegal human slavery. Ne, nu taip, nu, bled, žinai, tipo, iPhone'us, kas gamina irgi human. Visus tos išradimus, kur mes turim pačius geriausi pasaulį, piramidės, tarkime, ne? Kruvinom rankom. Jo, ten iPhone'ai irgi, human slavery. Krauju padėka. Dubajus. Jo, va, arenas. Neįmanoma padaryti tokio dalyko. Kaip jie padaro? Human slavery. Aš nežinau, dėl ko dabar Dubajus žiauriai išpopuliarėjo tarp influencerių. Dabar visi varo, daug labai mačiau, varo influencerių į Dubajų, daro vlogus, kraustas ten gyvena ten, bet čia tųjų, kur labai daug pinigų turi, daro podcast'ą šiandien. Kodėl, na, važiuoja visi tą Dubajų, aš nesprantu. Aš nežinau. Ten chuinė, ten šūdus veža iš miestą. Nu, man imitacinis miestas. Jo, man ten fake visas. Netrodo, kad yra dvasias kokias, aš nežinau. Ir ką amerikonui ten daryt? Ką tau nachui daryt ten, kai tu esi amerikonas, blėt? Kai tu įpratęs su kroksis vaikščiai? Blėt, ten labiau atostogam barai, aš nežinau, ten šilta ir tas miestas modernas. Jo, sako, kad nėra tai brangu, visai šilta, kaip suprantu. Nu, ten restoranai geri, tie šefai, jeigu nori skaniai valgyti. Galėtumėt numaryti Dubai. Ne, aš tai ne. Ne, nu, uždyka, aišku, žinai. Žinai, kaip šūdus veža. Arba super pigiai, bet iš kelio einant savo pinigus kažkokius tikrai... Man net nėra top pam turbūt Dubajus. Ten jau čia nėra akcijų, ten patraukiu pizda būtų. Jo, jo. Ten nėra tokio dalyko kaip akcija. Jo. Manai nėra Dubajų akcijų. Ne, aš nemanau. Ne, ten jau čia nėra jokio... Nelegal. Parduotuvės nėra jau čia, kur gali nusipirkti sūrą kokią. Dar kažką. Ble, aš nežinau, ką valgo muslimai, bet sūrį valgo, man rodas. Muslimai? Ten alkoholį negali gerti. Jo, ten negeria. O ką, Dubajų negalima alkoholio? Ne. Nu, ten taip pat turistam kaip ir galim, bet vietiniam... Egipte irgi nieks negerdavo alkoholį iš tų darbuotojų, nes visi muslimai. Tu negali gerti, tu gali tik tai surkyti ir aš jau klausau, tai kaip jūs atsipalaiduojate, sakau, hašiš. Bet šeichai tikrai geria. Nu, jeigu tu šikentas korto, tu tikrai nebus taip, oi, alkoholio tai jau ne. Jo, tas yra, bet, nu, taip pat nelegal prieš įstatymą raidę, žinai. Nu, blė, bet pinigai gali viską man bet tikrai keista, kad jie šika burnomi moteris ir kiaulieną nevalgo. Per purvinas gyvūnas yra. Ištrapšavo. Jo, kiaulės, dėl to teisas ir yra, kad kiaulė purvinas gyvūnas ant savo šūdus net kartais valgo, o jie patys šiką panomi burnas, nahui. Ble, jau čia jie laiko tas eskortus kartu su kiauliam kartais, jeigu pakankamai sumokė, žinai, jodinėja ant tų kiaulių, ten skuil, šaukia. Ble, jo, bet jie ką ten išdarinėti, mes nežinojame, mes čia tik čia ką mes girdėję esam, bet iš tikro, ką jie daro, mes net jaučiu net proto net negaliu. O jo, jaučiu skruodimus daro jom. Viską. Viską, ką gali sugalvot. Absoliučiai visko, jie fantazijos turi, nes turi daug laiko laiko. Vieną plautį ištraukia, sako, trim štuką aš tau plautį ištraukia. Jo, plautį ištraukia, pradeda pis, įsitraukia, įsipieno skylę, pradeda pis plautį. Tokių prikolų pasidaro. Eik to nach. Kad būtų smagiau, žinai. Jo. Eik to nach, per plautį. Pada susiuva dvi panas ir pisa dvi panas vieną metą. Kokiu jie atsiūna. Siamo. Siamo. Jie padaro siamo dvynina. Jo. Tokius dalykus, jeigu šeichai būtumėt. Sunku pasakyti, nu, žinai, lengva mums dabar šitoj vietoj sėdint kažką sakyti, bet jeigu gautum tos visus pinigus ir visas pasaulio gražiausias moteris, nu, tu perini tiesiog gyvenimą, ką tu darai gata, kai padarai visas misijas? Eini žmonių šaudyti, samdais prostitutės, viską, nu, tai va tas pats. Aš jau išstatyčiau visiems, aš atyčiau barą ir visai statyčiau, nu. Aš visai... Nedarytum frikiškų dalykų, geras tiesiog būtum.
Per frikiškų dalykų. Nu, blėt, bet tu jei gerbulių statytum, visi jau gerbulių statytum. Jo, jis tiek pinigus švaistytum. Pala, kur aš dėčiau tas pinigus? Blėt, gal pišiau auksinį kostiumą kokį nors. Eik, tu, bet kaip sunku didėt būtų, taigi čia metalas yra. Tai jis visiško kaimiečio. Tu negalėtum rankų judinti. Čia kaimiečio mintis. Aš pišiau gal kokius vardinius numerius. Aš pišiau vardinius numerius, ane? Pišiau vardinius numeris, bet atrodė tokie patys kaip visų numeriai. Le. Aš pišiau JMD. Bet tu jau dabar gali taip daryti. 373. Tu kažkas turi frikiško, turėtų raidės būti iš vaikų dantų padarytas. Ne. Ne aš tiesiog... noriu auksinio kostiumą, vardinių numerių ir jie gerbulius. Rolando Mackevičių tiesiog. Jo dabar Rolandas taip daro, blėt. What the fuck? Ne, aš šiaip jo, aš žiauriai noriu pisti tokią vargą, kad žinai, ten būna tie vardiniai numeriai. Aha. Bet aš noriu tokius vardinius numeris, bet paprastus. Paprastus. Kad būtų trys raidės, trys skaičiai. Okay. Jo, tam C373. Kad nekeltų į HS tavęs. Jo, nekelt, bet kad aš žinočiau, kad aš nusipirkau tos numerius za 10 eurų. Okay. Tai galėtų random būt. Skaičiai, random raidės, bet trys raidės, trys skaičiai. Trys ir nieks nesupras, bet tu žinosi. Bet aš žinosiu. Nu, šiaip jo, čia saugiausias variantas. Čia yra toks išmetimas pinigų į balą, kad... Jo, visiškai. Bet kiek čia 500 eurų, kiek kainuoja vardas? 500, kiek rodo? Ai, 1500. Ai, tai čia dabar galiu pasimt. Davai nevarome Turkiją, davai geriau nevarome Turkiją, pasiemam visi vardinis numerio. Nes mašina Turkiją. Tai nesvarbu. Šankaklą. Plečiai gali diržą pasidaryti. Diržą iš vardinio numerio. Bahūra diržas. Aš jau čia esu auksinį kostiumą ir ant kupranugario juočiu visą laiką. Labai, pažiūrės, kiek valgo. Ir tada turėčiau JBL kolonėlę labai didelę. Ir dar prakalbam. Jo, 15. JBL kolonėlė. O ką leisim? Plet savo vardą. Antanas. Jo. Dabar gali daryti. Antanas. Taip, tu įpirktum kupranugarį. Auksinis švarkas, nu gal labai auksinės spalvos būtų. Ir galėtum leisti per JBL. Per JBL savo muziką. Savo vardą, tai yra, atsiprašau. Mm-hmm. Savo vardą. Jo, ir papirkinėčiau policininkus, kad greičiau šikti savo delną ir mėtinti žmonės. Ir kai atvaryta policininkus, negalėtum... Tau nereikia papirkinėti, legalu yra. Ne, atvaryta, tu gerai, tu pamatyk miestą, išėk dabar, pradėk šikti savo delną ir mėtinti žmonės ir pažiūrėk, kas bus. Atvarys policija, ką tu sakys. Defikacija viešoje vietoje ir dar grubus žmogaus sveikatos sužalojimas. Tuo pačiu metu. O aš atvažiuoju, man paduodu štuką eurų, viskas. Orumo pažeidimas. Orumo čia pažeidimas, viskas. Aš vis tiek, manau, nusipirkčiau devynaukštį visą ir kokią nors vieną aibę. Ai, kad visat galėčiau ateiti pasiimti produktų. Dar labiau kaimiečių yra. Ateičiau pasiimti produktų ir išeičiau ir sadaičiau vienas į devynaukštį. Čia kaimiečia be fantazijos. Jo, bet, pas mane kaimiečia su fantazijos. Bet, kaip jis liūdnas, kaip jam liūdna turėtų būti. Ne. Vienas gyventojas devynaukštis. Aš devynaukštį. Ir vienas pirkėjas toj aibį. Nu, čia absurdas. Yra, aš devynaukštį ant stogio baseiną turėčiau. Ai, nu čia gal jau po. Bet kad galėtų maunytis porą mėnesių per rašta. Dar kūra kokius baigų kalvarkėse devynaukštis būtų tam, blėt, baseinė, jaučiu kokias irgi bitės susiveisto, na, kai ten, nežinau, pelėsis. O jo, būčiau bičių veisiklą galėčiau įsistatyti kažkuriam kubelį. Nu, tu realiai tiesiog Černobylį gyventum. Tu tiesiog šis devynaukštis apleistas ir parduotuvė apleista. Blamai Černobylį, kiek jinai Černobylį? Žiauriai šiaip atsibodo. Ako, norėčiau Černobylį žiauriai. Norėtų? Ne? Blėt, man biškį, aš pasižiūrėjau 1000 vlogų, tai biškis sugadino romantiką Černobylio. Bet jo, labai įdomu būdavo. Ir įdomu būtų gal, bet plėt, nuvaryk į kalvarkės dar kažko, va, Černobylis iš tikrųjų. Bet ten yra tas mysterijos vaibas, tas toks vis tiek, ta radiacija, tie... Ble, man sakau, man žinai, kas užpisa, kad jau viskas pasaulyje nebėra kampelio, kuris nėra nufilmuotas. Man tas užpisa, aš pasižiūriu ir man tipo pohui. Yra. Nu yra, suprant. Uždrautas gentis tos nėra. Jo, nu gerai, bet tenais tipo nevarysi. Tai varam ten. Bet nužudė. Ai, matė tą vieną bičiuką, kur kruočiai yra tokia sala prie Indonezijos ir vienas dabar naujosios Zelandijos pilotas netyčia nusileido, nukrito ir tie tos salos gyventojai pasiėmė kaip įkaitų. Ir stovi, aš jums parodysiu video. Stovi jisai tas bičiukas ir tada šeši tie indienai aplinky. Ir jis mandariniškai nemokėjo, jau čia tikrai. Ne, jisai mandariniškai nemokėjo toj. Čia paleisi, Arinsai, mes į šitą būtinai. Čia jau šitai neišėsiu. Vienas biškas su automatu, kitas su strėlėm. Oi, tu mauk.
Ką jie padarė, kad gautų automatų? Jo, kaip jie gavo tas automatų? Jie nužudė žmogų. Bet jie su strėlėm turėjo nužudyti. Taip, jie nužudė su strėlėm. Bet žiūrė, King, kad vienas su nesveiko optika, ten su nesveiko automatu sėdė, o kitas tiesiog su lanku. Kaip jie pasirenka? Jie net ne žmogų nužudė. Čia tą automatą čia iš kareivio, jie gavo iš kareivio, iš kario. O jo, aš jau čia kulkų nebeturiu, jie kaip meal weaponą naudoja. O jo, ten tušis. Pagasi, tikrai. Jie nežino net kaip šaudyti reikia. Jie bandė porą akmenų įsidėti, nes šaudyti iš akmens nelabai veikia. Ja peigose naudoja tautą. Kalbant apie kalvarijų turgų, man čia prisimėjau tą dalyką, kad žinot, mes esame kalbėję apie naujamešio šunų žudiką. Šunų žudiką, jo. Ir dabar nesinai mačiau, buvo įdėtas. Kas yra? Kas yra? Buvo įdėtas žodžiai, papasakosi greitai. Buvo Facebook įdėtas pausas, mačiau, kad viena moteris buvo išėjęs su savo šuniuku ir tas šuniukas rado mėsą. Ir pagrebė mėsą ir pasakė liepę, sako, išmesk. Išmedė tą mėsą ir prie to moteris atidarė tą mėsą ir toj mėsoj buvo žiurknodžiai. Bet žiauriai daug. Žiauriai daug. Ta prasme, tas receptas visai skanus to suktinuko, jeigu pakeisim žiurknodžius į džiavintą slyvą. Jo, į slyvas. Bet žiurknodžiai labai netinka. Jo, ir žodžiai buvo primėti 7 tokie, tam pat liepė savo šūjį visus surast, tam pizda šuo, kurio nesveikas, tas generolas. Ir palamės, jūs tada mes praeitą epizodą kalbėjom, jūs labai visiems žmonėms piršot, kad aš esu tas žudikas. Ir dabar adresas, kur dabar buvo rastas, tas tu sakėjai... Šiaip jo, čia yra mes. Čia mūsų adresas. Čia mūsų, absoliučiai. 3 metrų nuo mūsų. Okay. Jo, ir, jo. Aš nenoriu pirštų nieko badyti, bet aš jis praktiškai įstinęs, kad čia Arensas. Jo. Čia mes galvojam padaryti po tokį dalyką, kad pradėti sekti, nu, tipo, padaryti bent vieną gerą darbą savo gyvenime. Turi vaibą Arensas, nes aš dabar jau atėjau, nieko nebuvo opisai, tiesiog tamsus opisas. Ir ant stalo tiesiog pridėta daug žiūrų, labai daug žiūrų. Jo, jo, ir virtuvį Arensą bet... išvilpuoja, tiesiog... Ne. Ateitis ant stalo valstėje, kur jis kažką, blėt, jis kažką suka. Ir tiesiog yra pasidėjęs video, žiūriu, kaip kiniečiai skrodžia šūnius. ir taisai čia šiaip žiūriu. Bet jei, ten buvo maždaug 7 kepsneliai, panašioj vietoj išmėtyti kiaulienos kepsneliai. Pagau į pjovimą, čia nėra čia tas būna pakuotės, iškart tu mėgsti pjaustyti Lidlę, pirkto supjaustytus kiaulienos kepsnelius tokius. Kiek ten vienetų yra, nežinai? Nes gali būti, kad galėtume atsekti parduotuvę dar kažkur, kur pirko. Ne, parduotuvės neatseksi pagal mėsą, bet pagal žiurknodžius gali. Aš praktiškai esu įstikinęs, kai esi kalvarių turgui perko tos žiurknodžius. Rusiški žiurknodžiai. Rusiški netėlas tipus. Jo, vienintelis rusiškus žiurknodžius dabar galėtume jaučiu gauti, tai yra kalvarių turgui, atvežtus iš Baltarusijos kokios. Ir reiktų per tą iško, nes tipo po visą naujamėsį. Čia bet koks tikslas, kam? Kokia naudai? Jisai serinis žudikas yra. Jisai žudo labai daug šunų, matai, su tokiu požiūriu, kaip tu yra ir policija, ir jiem nelabai rūpia. Aš jau čia nefinansuoju. Man nėra, kad nerūpia, bet kam? Kokią naudojam iš to? Aš pat bandau. Ne, bet tu taip sakai, kad tau nerūpia šunis. Ne, man rūpia šunis. Labai aš myliu šunis. Esu glostęs porą kartų. Maladies. Ir kaip sakai, koks klausimas? Tai kokiem, aš manau suprasti, kodėl jis taip daro. Koks motyvas? Jisai žino, kad nužudo šunį ir po to grįžti namo ir drožti. Jiem riečias nuo to. Jo, jiem riečias. Matai, jo, jis motyvo neturi. Šeimininkai šunų spekuliuoja, kad čia yra kaku heiteris, kad dėl to, kad nesusirenka žmonės, kai kurie kako, kad čia kažką labai piktina. Labai lengvai įsivaizduoti piktą senį, kuris piksta, kad... Aš vatarį įsivaizduoju, taip įsivaizduoju. Yeah. Piktas senis, piktas pensijas. Ble, bet tu šūdų labai mažai žinoji beliko. Dabar naujamėsis yra tas rajonas, kur čia nieks... Tai gerai, tai tas ir yra, tai, nes nėra šūdų. Nes nėra šūdų. Nes myrė šūnys, dėl to ir šūdų nebėra. Yeah. Ne, tai šūnų yra dachuje, šimtai tūkstančių bet... šūnų. O kiek nužudo šūnų? 5. Ai, tūkstančių. Ir šiaip, nuo žiūrų, nemiršta, tiesiog pakuosi labai stipriai. Jo, va, šitas, jo, dauguma nemiršta, kiek skaičiau, kiek rašo, tiesiog 3 dienas yra milžiniškose skausmuose, vėmė ir beveik miršta. Aš čia esu įstikinęs, kad čia yra tiesiog psichopatas žudikas, na. Absoliučiai, jo, ne. Nu, čia... Ir nesveikas. Aš nemanau, kad čia dėl šūdų kažkokių. Bet nėra, kad per dokumentikas rodo apie visus serial killerius, dažniausiai jie pasako, kaip jie pradėjo, tai pradžio, kad pradeda nuo gyvūnų. Ir tada jau po to žmonės. Nu, nėra, kad čia progresuos. Ir po to kažkada mes eisim ir rasim ten, o, kebabas ant žemės, nieko nesuvalgytas, ir davai pasiemam. Ir tada aš paimsiu ir man patarakas, sakys, išmes. Šiaip? Ir aš mes ir patarakas visuks ir bus žiūrknadžiai vidui, na. Ble, nežinau, dėl šito, mylė. Ne, benamis tai lengva žudyti.
Tai tokiu būdu benamių žudyti lengva. O jo. Į konteinerį tiesiog karštą iškeptą vištą padedi pilną žiurknodžio. Jo. Tai gal tas serinis žudikas net nėra serinis žudikas, jis tiesiog yra, kaip sakant, stoties sanitaras. Kaip uodas yra miško sanitaras, gal jis yra stoties. Uodas yra miško sanitaras, vilkas yra miško sanitaras, tu kurva. Ai, blėt, sorry, na. Čia man tėvas sakė, kad iš tikrųjų ne vilkas, uodai. Jaučiu, tu namuose buvai mokamas ir tavo tėvo, taip pat tavo biologija, jaučiu tėvas vedė. Tiesiog ateidavo, gerai, blėt, gerai, sanitaras, na, uodas, yra sanitaras, nes tikrųjų džiulpė, blėt, gerai. Jo, bet mes galvojam, kaip sugaut. Faktas, kad jis pagalvoja apie kameras, kur nėra turbūt labai tiesioginė kamera, bet vis tiek, jeigu jis vaikšto tais ratais, kažkur, jeigu tikrintum labai daug Vilniuje tų kamerų, gal kažkaip išėjtų. Aš jaučiu taip daryčiau, aš jaučiu ieškočiau tų vietų, kur buvo primesta ir tada žiūrėčiau perimetrą aplinkui, kur visos kameros, surinkčiau tų kamerų footage ir žiūrėčiau tas valandas, kur maždaug buvo primesta ir tada žiūrėčiau pasikartojantį žmogų. Ir tada dar eičiau Kalvarijų turgus, žiūrėčiau, kas pardavinėto žiūrknodžius susirašiau, paklausiu, gal žinot, kur galim parduot, nueičiau ir tada stebėčiau, kas perka ir irgi fotkinčiau ir prisiminčiau. Mm. Jo, įdomu, kiek dažnai sakau, tu... Žiurknodžių reikia iš tikrųjų. Nu, kiek dar turi žiurkių problemų žmonių? Nu, kaimuose daug kas ten su tom pelėm ir panašiai. Bet žiurknodžių, žinok, labai šiai populiarus dalykas. Kaimuose žiurknodžius kaip angliukus naudoja. Kaip angliukus naudoja? Tau tėvas naudoja? Nesakyk, kad kaime, jeigu tau tėvas jau pas naudoja. Tu nepurvin kaimą pagal savo tėvą, žinai. Tu labai jau apkiūzini savo... Bet šiaip jau populiarus žiurknodžiai, pavyzdžiui, pas mane kaime, tai labai populiarus yra dalykas. Mano motina irgi visada žiurknodžiai turi paranką, nežinau, visi žiurknodžiai... Paranką visada kišeniai. What the fuck? Du dalykai, lūpdažys ir žiurknodžiai. Ne, nu jo, šiaip perka, žinok, žmonės tą žiurknodžius daugiau negu jums atrodo. Iš kur tokia informacija? Ar tu žiurknodžių turi čeiną savo? Ne, žinau, tiesiog. Iš kur tu žinai? Nu, žinau, tiesiog, nu, nes taip man aplinkoja. Tu bandai mėtit pėdas, kad ne vienas žmogus perka, kuris... Aš ne pėdas mėtu leidinus. Aš jau būtų prikolas tiesiog tą surakinti ir paleisti video. Tiesiog, jeigu, tarkim, mane podcastas jau eina į pabaigą, jau mes čia vis tiek populiarumą praradom kiekvieną epizodą. Kiekvienas epizodas jau flopina vis labiau ir labiau. Ne, flop. Būtų šiaip visai geras užbaigimas. Tiesiog tave padaryti video, kur tu esi tikrasis naujamešio šunų žudikas. Bet aš nesu, va tam ir problema. Ne, bet padaryti tave naujamešio žudiko, jo. Čia kas, tiesiog populiarumas tantas kažkoks būtų? Ne, tiesiog taip pat kesą užbaigtume, uždarytume. Legendinis išėjimas. Emilis Jakubas, šunų žudikas. Ir dėl čia to... nelabai nelegendinis, čia man blogai būtų. Man bet... labai atsilieptų šitas dalykas. Nu, jo, žiauriai famous būtų. Mano močiutės, visi seneliai, visi sužinotų apie tave, tikrai. Visi tave pažintų autobuse. Bet neblogai. Tu būtum kaip Valinskas. Ne, tiesiog nori... tas skerdykas, kur kaimas skersdavo, blėti, už šampano. Niekas jo vardo nežino. Antanas. Jo. Šampanas, bet Antanas šampanas. Bet gerai, bet nedaug jie žino, bet ne tiek, kiek žinotų Emilio šunų žudikas. Jo, tu sakai, viską padarysi, kad ta populiariausių žmogum Lietuvoje, tai čia yra... nu, bet čia yra infamija. Tu ką jis man siūlo, tai čia yra infamija, aš būsiu blogai. Oi, tu na, tokį Emilio žodį ištraukiš. Infamija. Ką tu rašės eiti patkesu su Algiu Ramanausku, kas čia vyksta? Su Lietuvos Lex Friedmanu. Oi, tu na. Lex Friedmanas. Jo, kaip, ką rengsit į merus, kaip galvojat, kas norit? Ką tu, Emilio, mastai kažkokį? Aš už Mantą Bertulį. O iš Kauną, Vilniuje. Jis bus prezidentas. Jis bus prezidentas, bet jisai absoliučiai nesupranta, apie ką kalba. Aš žinau, jisai narkomanas yra. Jo, jisai, jo, gan stipri akuzacija, bet tarkim. Bet jiem nelabai rūpi, ne, čia visas dalykas, čia tiesiog, nu, visam bairio dar jisai, ne. Taip ir, jo, kas visai, jo, jo. Tikai nesuprantu, kodėl laisvės tavo, blėt, laisvės partija, atsiprašau, kodėl iš šitą visą. Neturi labai daug hebra savigarbą senais, tai žinai. Nes jiem yra, kodėl jie. Kurvai, tos mimsus daro, aš nakui nekenčiu, blėt. Krinžas žiaurus, šiaip. Žiaurus, blėmba. Bertulis irgi, aš atvirai pasakysiu, aš tikrai nesu žyra, aš jo nepalaikau. Nenoriu, kad čia žmonės ne taip galvotų apie mane, aš šiaip aš nepalaikau tokių žmonių, kurie eina į Seimą, kurie
nori šau daryti, va, pavyzdžiui, kaip Minedas nachui, dabar irgi čia, blėti, Seimo, ten eis dabar į Jungle King, jis kūra, nori Seimo varyti, tada pysi Jungle King, gali už Ukrainą nachui surenkti lėšas, gal taip ir yra, bet nu nachui tai ne Jungle King. Ei, geriau, blėti, tiesiog normalus žmogus būk, tiesiog būk normalus, blėti. Bertulis dabar irgi, blėti, tai savo mimsais, va, kaip tu sakai, zuoka tie visi mimsai, kur vlogas daro tie Seimūnai, bet čia krinžas yra, nachui, jie nesupranta, kad čia yra krinžas, čia da blogiau, iš tavęs mimsų patrava. Bet jie bando su jaunimu. Jo. Nu, bet ne taip reikia jaunimo paliesti. Ja, reikia daryti intro, kur baby, šark, ir tada paskatų vaikam, kaip tu per bybį pisikoksą, kaip Antanas sakė. Be absoliučiai bombina, ir kaip sakom, bombina, bet to komikai reiškia neigiamai, tai reiškia dega. Tam prasme, jie buvo, tipo, Laisvės partija buvo visų vilniečių šitų cool partija, tipo, kur jo, jie čia už dekriminalizaciją kanapio, taip toliau. O dabar jie, tie, kad truko nuo realybės, visi, kas jas palaikė dabar, nu, kaip lochai atrodo, absoliutus jie dabar. Kas jas palaiko dabar, ta prasme? Nu, yra nemažai jaunų pratingų žmonių, kurie jas palaiko, yra jaunų profesionalų, yra ir 30-mečių, kurie palaiko jos ir panašiai, bet jo, jie su tom savo cringe šokiais, kuriems nudžiau ir įprastai, kur atrodo, kur 50-mečių vyrui liepia taip šokti. Taip, arba ten tos trendus, jeigu vaikos visus tik toko, ten kur sustojus visą partiją vieni už kitą. Jo, bet čia žiauris blogas PR, kodėl jie neturi... Nedarykit, tai mums labai sunku jums gint pato yra. Taip. Man labai sunku stovėtų žiūmis, kai jūs darat nu. tokius dalykus. Man labai... Ne, aš jau visiškai, man labai atgrasu, aš jau vis... Sorry, PR darmas yra tam, kad pritraukti, pa, kad zaibys būtų, bet labai atvirkščiai padarė ir suveikė. Suveikė, jūs pasikėtėt Bertulį, kas yra absoliuti klauniada, ir aš tiesiog absoliučiai nebematau prasme. Jo, jie čia pasivečia tam, kad išpopuliarintų partiją, žinai, čia tas nėra blogas, geras žinomumas, čia tiesiog žinomumas, ta Laisvės partija išeina, jį papopina, jie bando apsimesti rimtai žmonėm, nu, jie yra, čia tenais Kinermanaitė, protinga ten moteris ir Raškevičius ir Šimašius, tenais tikrai ir kitas sąrašo, visi, nu, taip pat ten dešimtukas, Margana Danielė, yra daug protingų žmonių tenais. Okay, tai yra. Bet čia ne Jungle Kingas, čia nereik tokių stuntų daryti. Jo. Tas yra, kad jie yra rimti žmonės iš dalies, bet jie apsimeta kad yra funny. Jo. Metinėkit, būkit, kas esat, nachu. Jo. Va, kas, va, svarbiausias dalykas yra neapsimetinė to, ko tu nesi. Taip. Pavyzdžiui, Bernie Sandersas yra toks politikas, jam ten yra kokie 96 metai. Taip. Ir jis yra mėgstamiausias jaunimo kandidatas. Jisai absoliučiai yra nu, visų mylimiausias žmogus, nes yra žiauri tikras. Jisai neapsimetinė nieko, bet jisai turi savo liniją. Jis nori dabar padaryti 4 dienų savaitės, tipo 4 darbo dienų savaitės. Jo, kadangi mes production žiaurų padarom, mes vėlė kiek daug dirbam, nesvarbu, kad mes nesvarbu žiaurų production darom, žiaurų outputą darom, labai daug padarom paslaugų, daug produktų, bet mes tiek dirbam po penkias darbo savaitės. Šiaip turėtume dirbti jau mažiau, žinai, tu turėtume eit mažiau ir mažiau darbo. Šiaip žmonija pagal visas AI teorijas ir taip toliau, iš vis to nebeliks darbo, bla, bla, bla. Tai jau galėtų pratintis, kad galėtų žmonės nedirbti 5 dienas, o bent 4. 4, jo. Ir va toks žodžiai, bet esmė toje, kad jis yra senas, bet jis nedaro jokių trendų. Pas jį nėra trendų, jisai tiesiog yra užsipysęs senis, kuris kovoja dėl tokių dalykų. Ir žiauriai likeable yra. Ir jo tikrai negerbto, jeigu jisai keltų tik tokas, kur eina pri bomžu ir sako, hey man, I give you $200 and you're gonna be happy. Ir tas bomžas eilės dramba, tai. Ne, na, tokių nedarai ir viską. Jo, bet jie pasirinko tokią kampą. Nu, žinai, bet ką padarysi? Tokie tie mūsų atstovai, žinai, kaip sakoma. Jo, bet čia visi taip daro. Ir ten tie visokie startuoliai dabar tos hipster visokios firmos naujas. Kad pritraukti jaunimą tenais irgi ten. Mes esam cool, chill firma. Ir tenais irgi tik tokas kelia ten. Ei, būk programuotojas, pažiūrėk, kaip pas mus linksma. Ir tenais visi iš vandens šautuvų šaudas ir tik tokas šok. Eik tu nachui. Čia kur aligonį, blėt, firma. Blėt. Kur aligonį, ne programuotojai, nachui. Aš žiūrėčiau tokį, blėt, ar man tikrai reikia tokį. Man reikės šitą dalyką šūdą. Aš nenoriu pas jumis, jeigu man šitą šūdą. Ir tu matai, kai šaudo tas žmogus su vandens šautu, matai jo veidę, kad jis miršta viduje, kad jis galvoja, nu nachui, pizda, aš noriu perspjauti venas, pizda, kas čia vyksta. Tikiuosi, čia yra tikras šautas, duokit man tikrą šautą, aš persišu savo galvą. Bet čia kas čia yra vienas žmogus, kuris atsakingas už tą dalyką? Už komunikaciją, HR. HR'as būna ir... Tai na, tie žmonės, vat, reiškias, netaip žiūri, kažką jie netoblėt jama, nachui. Kas per žmonės, vat, enti yra, man įdomu, ką jie galvoja? Nu, jie ima trendų, žinai, kas dabar yra LinkedIn'e, apie ką kalba, žinai, kas yra zaibys, kas atrodo. Bet jie nepataiko, nu, ta prasme, kažkas absoliučiai bombina, kažkas yra neadekvatus žmogus. Viskas, ko reikia, tai tiesiog duokit daugiau pinigų tiems darbuotojams.
Viskas. Jie ten pisa, o vaisius mes duosim vaisių nemokamą. Nereiktų vaisių, tiesiog pinigų man duokit, aš nusipirksiu vaisius pats, aš nusipirksiu ką noriu. Jo, jo. Bet... Apie rinkimus aš galiu greit paaiškinti. Paaiškink, na, kas maždaug laimės, kas laimės rinkimus, galiu papasakot. Gerai, dabar yra taip, yra keturi pagrindiniai kandidatai. Yra Artūras Zuokas, a ne? Nelaimės tikrai. Jisai išeis tikrai į antrą turą. Žinai, yra du turai. Yra pirmas turas, kur dalyvauja tenais 12, aš 16 žmonių, 17. Kaip kada turnyras. Jo, ir po to į antrą turą išeina du žmonės. O kas jūs žydai dar balsuoja, koks jo target audiences yra? Gerai, greit galiu dar paaiškinti irgi apie aktyvumą ir panašiai. Tai yra taip, Lietuvoje yra dvi pusės, yra kairė ir dešinė. Nu, tarkim, Amerikoje tenais irgi. Visur left and right. Jo, jo, Amerikoje, pavyzdžiui, yra tokie klausimai, kaip tarkim, tenais abortion, a ne? Ten respublikonai yra dešiniai, jie yra tipo prieš, demokratai yra kairė ir ten yra koks 10 klausimų, kas padalina šitos dalykus, žinai. Abortion, gun rights, LGBT rights ir panašiai tenais. Ir pagal šios klausimus pasidalina. Lietuvoje yra vienas klausimas, pagal kurį pasidalina labai elektoriatas gražiai. Tai yra, ar tu, ne, kaip tu žiūri Landsbergį? Yra kairiai žmonės, nu, kitas klausimas yra dar, nu, du klausimai, kaip tu žiūri į sovietmetį? Ar tau patiko sovietmetis, ar tau patinka Landsbergis? Tarkim, Landsbergė, ne, tarkim, kairiai žmonės nekenčia Landsbergio. Tai gerai, mano tėvas Landsbergį demonu vadina. Gerai, jis yra kairiai. Kairiai. Jis yra kairiai, tai reiškia, jisai balsuos už socialdemokratus, valstiečius žaliuosius. Tavo tėvo atveju gali būt, kad jisai balsuos už kokius radikalus, kur nori sugražinti, žinai, dar kažką, kažkokius nelegalius dalykus. Gali būti iš tokį, žinai. Bet pasaulyje kairieji yra liberalai labiau. Tai... Jie yra socialdemokratai vadinami, jie yra už, didesnį mokesčių, už didesnius mokesčius, už daug didesnį turto perskirstimą. O kur? Jo, jie nori... Radikalai yra dešinieji labiau. Tai radikalai labiau... gali būti ir kairieji, ir dešiniai. Okay, nu jo, bet... Radikalai gali būti kairieji labai komunistai. Iš pusės, jeigu dabar tu man asociuoji kairiosius su šventojo Runijum, bet... Aš jo. Visat galvoju, kad jis labiau yra tas Make America Great Again. Ne, ne. Bet tas ir yra, kad Lietuvoje tu pagrindė ten ekonomiškai visos tos partijos praktiškai yra vienodas. Jis konservatoriai dabar yra dešiniai, jie labai yra už socialiai agresyvę ekonominę politiką. Žodžiu, šitas nesvarbu, pamirškit, tai, kaip pasaulyje vyksta. Pasaulyje kaip vyksta yra nesvarbu. Aš daugiau Amerikos politikos žinau, aš irgi, Lietuvos, čia žiauru. Lietuvoje yra visiškai kitaip. Kaip tu Landsbergį žiūri, ne? Tai tavo tėvas, vasakau, balsuos už labai radikalias partijas. Ten, tarkim, gal jis balsuos už valstiečių žaliuosius. Gal už, nu, už socialdemokratus jau sunkiau. Tada yra per vidurį, kurie kaip ir mėgsta Landsbergį, bet biški ir nemėgsta. Kaip, pavyzdžiui, tarkim, nu, tenais, nu, tokie per pusę. Per tokie biški ir mėgsta, biški nemėgsta. Ir tada yra dešinieji, tai yra liberalai ir konservatoriai, kurie mėgsta Landsbergį. Tai va čia tos trys tokios skirti, žinai. Ir Vilnius, jisai šiaip yra dešiniųjų bastionas, vadinamas. Čia yra labai daug konservatorių ir liberalų. Bet yra nemažai tų kairiųjų, kurie mėgsta biški Landsbergį arba nemėgsta. Jo. Kolūkis, mėgsta kolūkis. Mėgsta kolūkis, jo. Jie labai jiems biški, žinai, simpatizuoja kolūkiams. Ir kairieji, a ne, balsuos už Zuoką. Jie ir daug, nemažai yra, tarkim, lenkakalbių, rusakalbių, tautinių mažumų, yra žmonės, kurie irgi nemėgsta, šiek tiek vyresnio amžiaus žmonės, jie dažniausiai sukasi aplink Artūrą Zuoką. Dešiniai mes turim tris kandidatus. Tai Raškevičius, Laisvės sąjungos, tada Benkauskas, jisai konservatorių yra, ir Majauskas, kuris yra nepriklausomas, jisai buvo konservatorių kandidatas, ane? Bet jisai išėjo iš konservatorių partijos, išmetė tiksliau, išmetė iš konservatorių partijos. Ir jis, už ką? O kontroversiškų akuzacijų? Jisai ten nesutarė, nebalsavo už partijos, ten žodžiu daug pasakojo, bet jisai išėjo ir jisai tapo, irgi dabar nebe dešinysis jisai tapo, bet jisai kadangi prieš konservatorius, o konservatorius yra Landsbergis, žinai. Tai demonas. Demonai, tai demonai, jo. Tai jisai jau peršoko į kairę pusę. Dabar jį mėgsta tas, kad Landsbergio nemėgsta, žinai. Tai irgi, jisai biški ir centre, biški dešinės turi, bet biški ir kairės, žodžiu. Ir va, tarp tų trijų kandidatų bus kova, kas pateks į antrą turą. Tai Benkauskas, ane, turi didžiausius šansus. Jisai konservatorius. Ir tie. Ne, jisai yra dešinės stiprus kandidatas. Jisai dešinės stiprus kandidatas yra. Ir jisai mėgsta, jisai su demonais yra, jisai yra demonų mylėtojas, žinai. Ir dėl to demonų mylėtojai balsuos už demoną. Raškevičius, tas tai švys demonų, demonas jau ne visda. Ne, nenoriu pradėti pasakot, ką mano tėvas. Jo, va. Iškirpti viską. Va, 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 va. Ir labai... Jisai yra labai dešiniai pusė. Tai va, ir yra tas Majauskas, kuris irgi, jisai per viduriuką. Tai tarp tų trijų Benkauskas turi didžiausius šansus ir Raškevičius, bet, gal biškį dėsius už Majauskus. Ne? Jo, tas pats, tas pats. Jisai toks stylus, jis visiškai absoliučiai NPC žmogus. Jisai visiškai neturi dvasios, neturi sielos. Safe pickas toksai neutralus. Jisai, jo, jis nulis charizmas. Nulis. Mažia
mažiausiai charizmas turi žmogus. Kur reikia politikai daug charizmas, jisai turi daug. Bet Lietuvoje nelabai reikia, ne? Nu, tipo, Lietuvoje, žiūrėkime istoriją, kiek mes turėjom charizmatiškų, tai manau, visi jie dažniausiai yra, nu, gražulis turi daug charizmas, bet nėra labai... Uspaskichas. Uspaskichas. Dar groja. Pas mus tik Ledus vilonai yra. Jo, jo. Mes tik vilonus gerus turim, mes neturim herojų. Neturim geriečių iš visų charizmą, absoliučiai nulis charizmas pas jas yra. Nu, Gabrielis Landsbergis biški turi, žinai, charizmas. Remigijus Šimašius biški irgi šiek tiek turi charizmą, žinai. Šimonytė turi charizmą. Jo, irgi turi. Jo, nedaug. Bet visi kiti ten neturi charizmą, žinai. Nu, ir Uspaskichas daug didesnę charizmą turi. Artūras Zuokas šiaip turi charizmą. Jis šoka. Jisai gražus, aukštas, šoka, dainuoja, su tanku važiuoja per mašiną, žinai. Jisai yra... Jo, šaumenas. Ir turi gerą. Jisai, pavyzdžiui, dabar, ne, jisai anksčiau pizdo oro linijas. Miesto meras turim savo oro linijas. Jisai tokis pizdo. Ten, tarkim, pisam smėlio prie neries. Pasidarom, žinai, bičią kažkokį. Wow. Dabar jo, ne, yra siūlymas, kad darom cable karos, tipo tokius įpisam kabelius ir per tuos kabelius, ne, važiuojam kaip su autobusais. Oi. Tai tipo autobusus padarom, kad būtų, kad skristų autobusai ant kabelių. Oi, tu ore. Jo, ore. Oi, tu nachu, čia vapščiai tik. O tai ne dabar jau yra. Tesla nori turėti savo. Mes turėsim savo Tesla. Čia ne Tesla, čia yra biški geriau, čia skraidinti Tesla. Tesla skraida įsidori ateitį vesti. Pas kas to, kad jie nesieks dugno ratais. Blet, bet tu įsivaizduoji, tu važiuoji į darbą, ne, tu nevažiuoji, tu skrendi į darbą. Skrendi į darbą. Bet. Skrendi į savo startuolį, kur visi chill. Aš Zuoką ne... Kur yra taip? Čia įmanoma? Yra, Londone. Aš tiesiog sugalvoju, kaip Steve Jobsas, numeta idėją, jūs padaryk. Jo, taip ir yra. Bet supranti, tikri entrepreneuriai, jie taip ir gyvena. Jie yra idėjų gamintojai. Steve Jobsas nieko nedaro. Gerai, aš irgi noriu merus, aš darysiu skraidančias mašinas be kabelių. Jūs sugalvokit kaip. Taip. Ne, biški turi būti toks. Turi. Yra Londone, yra toksai, bet jisai tipo naudojamas ne transportu tiek kaip stipriai, kiek turistiniam tikslam. Tai įsivaizduojate tokį turėti. Norėtum, pavyzdžiui, Emilį skraidyti? Norėčiau, žiūrį. Norėtum? Neliptum. Tu neliptum į viešai transportą, Emilį, tu jau viskas. Jo. Čia ne, bet transport... tokį liptum. O privačių būtų tokių? Ne, nebūtų. Ne, tada ne. Čia, čia funikulieriai visur būtų, ar kaip jie vadinasi? Nu, tik skraidė. Cable, kaip įgėdėmino. Cable cars, atrodo, vadinasi dabar. Pili, blėt. Gerai, aš... Bet po visą mieną, tarkim, esi Akropolė, ne? Atsibodo Akropolė, šokį tokį ir pisi prie gėdėmino bokštą. Prendi gėdėmino bokštą. Kiek daug laidų bus? Nu, tipo, taip, sur laidai bus. Taip, o tie laidai bus iš ko išvario, kas varė mėgsta bomžai? Kaip galim pašalinti šitą problemą? Imkit mane į merus, padarys, kad bomžų nebūtų. Tai nebus nei cable car, nei bomžų. Bomžų nebūtų. Nu, tiesiog, man atrodo, tu kaip tik padarytum, gal labai daug bomžų būtų. Kažkokia turi tą charizmą, energiją, kur man atrodo, kaip tik... Nu, gerai ir... Tai va, apie tos mero rinkimus kalbant, tai bus taip, kad Artūras Zuokas, jisai pasims tą kairę visą, labai ten daug balsų pasims, ir dešiniai balsuos tie trys žmonės. Dar yra tasai, kad Zuokas yra apklausose pirmas visur, bet jisai yra kairysis. Tai apie kairiuosius dar vienas dalykas yra, kad kairiai pasiviau eina rinkimus. Tarkim, apklausose jie sako, kad mes balsuosim, bet jie nenueina iki balsadėžių. O dešinieji demonai eina. Demonai eina. Demonai mėgsta eiti balsuoti. Jaunimas eina protingesnė išsilavinę. Demonai dažniausiai būna protingesnė išsilavinę žmonės, vidutinių aukštesnių. Jo kojas plauna, nemėgsta Hitlerio ir panašiai tokių dalykų. Žinai. Nemėgsta. Jo. Tai visi, kur bomžų nežudo, dažniausiai būna dešiniai. Ir jie dažniausiai eina balsuoti. Taip. Tai jie biški, tai Zuokas šiek tiek yra aukščiau tose reitinguose, bet mažiau surinks ir Raškevičius su Benkunsku biškiu aukščiau. Bet va, bus įdomus tos lenktynės, tai mes galim nužodžiu. Lis Petkas laimės. Tai Benkunsku, jeigu išeina į antrą turą Zuokas su Benkunsku, ane, tai visi, kas dešiniai pusėje, visi balsuos už tą Benkunską. Bet Benkunskas, saky, sielos neturi. Jisai visiškai neturi sielos žmogus. Kiauto žmogus. Aš net nežinau, ar toks jo vardas yra. Jo gali būti koks Benkauskas vardas, bet santiekinio bodo žmogus, kad aš nepamenu jo vardą. Antanai, gali papasakoti, iš kur tu visą šitą žinyną gauni, kiek tu per dieną ar savaitę išleidi laikant šito, ar tu podcastą klausai kažkokį refreshinį naujieną? Aš iš vis nebesidomiu politiką, labai mažai domiuos politiką, tai čia yra kokie 4 straipsniai. Okay. Ir 4 straipsniai, pora debatų. Ar įmanoma, kad informacija sugeri. O, atsargi, tu sakai, mūsų podcast'o neprisimeni, bet tu keturis pradžių, kiekvieną žodį, demonus, kolūkius, dešiniuosius, kairiuosius. Kiek daug šansų, kad komentaruose mums rašys, jeigu tik tiek žinai, tai iš vis nešnekiek. Ai, ne, čia pasidomėk, čia daug, paskaityk. Daug, čia jau daug yra. Mhm. Čia jau daug yra. Jo. Čia, nu, normal, čia yra vidutiniška. Ir žmonėm nereikia, čia visų pirma noriu pasakyti, kad nereikia domėtis politiką, darykit savo gyvenimus ir balsuokit už tai, ką jums pasako per 5 minutės. Pasidomėkit 5 minutės, kiekvieną tą ir tada nuspręskit už ką balsuot, bet nieko neskaitykit programą. Vis tiek pakalbėt apie dramblį kambarį, tai tiek kalbėjom apie demonus, o ar tu esi pats demonas?
Aš jo, aš turbūt aš balsuosiu už demonus. Aš sakiau, jisai CIA dirba, jisai mokas dabar politikinės idėjas savo pasakojimą. Ja, ja, ja. Tai aš jo, aš balsuosiu turbūt, aš sakau, Benkunskas yra, yra tas Raškevičius, žinai. Aha. Ir aš balsuosiu už Raškevičius. Aš vien dėl to, jo, aš noriu, kad stebuklas atsitiktų, ne, ir išeitų Raškevičius į antrą turą. O. Ir tada jau prasidėsiu domybę, nes daug demonų, jie nemėgsta ir gėjų. Ir jie ne... Pat, kas gejus tada mėgsta dešinį? Demonų demonai, jau ten super demonai. Ai, super demonai. Jau super demonai, kurie jau balsuoja už liberalus. Ai, supratau. O konservatoriai tie, kur ne, kur yra demonai, tai jie nemėgsta kartais ir tų demonų demonų. O koks savo interesas šitam? Tu nori šou matyti, ar aš noriu nori šou. Brukt šūdą į veidą tiem žmonėm? Aš noriu brukt šūdą į veidą, aš noriu tai padaryti. Aš noriu, kad išeitų tas Raškevičius, ne, ir išeitų su Zuoku kovotų. Ir mes, tarkim, ne, tie demonų demonai, ne, mes dažniausiai balsuojam už mažesnius demonus. Mes nieką nebalsuojam už tos kairiuosius, ne? Nes tai dažniausiai išeina konservatorių partijos atstovas ir mes jau liberalų turim susitaikyti ir balsuoti, žinai, už konservatorius. Mhm. Aš noriu, kad konservatoriai nors vieną kartą nurytų šūdą ir turėtų balsuoti už liberalą. Aš šito noriu. Nesupranti, jie tada balsuos prieš Zuoką. Antram turi jau balsuoji prieš, ne už. Okay. Tai tu balsuoji už artimiausią savo tą žmogų. Tai aš noriu, kad jie balsuotų už homoseksualą. Tai aš to labiausiai noriu. Aš norėčiau, kad būtų lengviau už tą laisvės partiją kažką. Man jie taip pakliūdė. Aš negaliu, nu, man čia... Ne, jeigu rimtai, man patiko Remigijaus Šimašiaus visas valdymas. Tomas Raškevičius yra Šimašiaus įpėdinis. Jisai puikiai tvarkėsi. Man tas gatvės siaurinimas patinka. Piski nachu visi. Aš... žinot, tą gatvės siaurinimą. Čia pagrindinė ta tema buvo, kad naujamis, pavyzdžiui, šiaip Vilniaus gatvės siaurino gatves, tipo, statė... Nu, tipo, labiau pritaikė pėstiesiams. Nemašinam, žinai. Čia labai gerai, bet... Pestieji. Mes esam trys pestieji. Mes esam mažumoj. Tai čia demonai peškom vaikšto. Jo, demonai peškom vaikšto, teisingai, labai pratingai. Blėtai, myli, gerai jau prigaunti. Tiesiog reikia įdėti vardą žodį demonai ir tu viskas, ir tu pagauni, žiūrėjau, viską gerai. Tai aš irgi buvo demonas skaitaus. Tu esi demon demonas. Okay, oj, jo, jo, tu tai išvys demon, tu demon atstovas. Jie tave rodo ir sako, pažiūrėkite jų demonų šou pasaulio asmenį. Ach, bet šitą reiks užbipint, kad šiaip galėsim palikti demonai, bet užbipint, kad aš demonų demonas, nes mano šeima žiūri. Ne, mano tai šeima labai demonų nemėgsta. Jo, ja, ne, nu savo vaiką tai myli ir demoną. Jo, ja, jo. Ja. Demoniuką mažą. Siek tavo šūdų suvalgė, nu bet čia kita tema. Tai va, balsuokit, eikit rinkimus Kaune, Klaipėdai, Šiauliuose, Panevėžyje, kas tenais, kur mums žiūri, tai eikit ir mažuose miesteliuose balsuokit ir rinkit savo stovus. Jo, pasidomėkit 5 minutės ir tada balsuokit. Aš balsuosiu irgi, pirmą kartą šis metas balsuosiu. Balsuosi? Pirmą kartą, nachu. Gerai, reik biškiai anksčiau balsuoti. Gerai. Nes aš vienas neprisipirsiu. Aš pasą neturiu. Mes esam neregistruoti Vilniuje, tai mums reiks balsuoti biškiai anksčiau. Ai, okei. Okay. Jo, tai reiks nueiti ir prabūti. O jeigu mano adresas registruotas Vilniuje, tai galiu jau tada? A, tu esi pats kaip asmo registruotas, ar tu Klaipėdai registruotas? Nes aš įtariu, kad tu Klaipėdai registruotas. Lėčiai, prieš 10 metų Klaipėdai buvau. Nu, tipo, aš esu kažkokį adresą užsiregistravęs Vilniuje. Aš esu registruotas Gilbonių kaime. Tai tu iš Gilbonių kaimo prezidentą turėsi balsuoti. Ten pas jūs prezidentų yra Gilbonių kaime. Ten jis ne merai, ne seniūnai. Dar kita politika. Ten visiškai kitokia politika okay, yra. Okay. Komikai turi vieną savybę bendrą, tai pagrindėjai visi yra gykai, nerdai. Visi ant savo, nu, tipo kažkokį tai dalyką. Bahūras, tu esi nerdas, nes tipo technikom domiesi su tokiais šūdais, tokiais ir panašiai. Šūrikas, esi visiškas. Bet ir aš nežinau, ar čia tas, kad tipo mes anglų kalbą mokam, tipo tas anglų kalbos mokėjimas iš... Visduoji. Ar kas čia yra, nes aš pagau, kad mes tipo vintelį Lietuvoje anglų kalbą normaliai mokam ir mes suprantam tą stand-upą ir tiesiog mes galim išversti, ne išversti bairis, bet išversti, nu, tipo suprasti idėjas, kaip jie tam pasakoja, kur ten eina, žinai. Supranti? Ble, gal ne visi, pavyzdžiui, man tik... Tomašas taip įzys. Ai, ai. Va, moksliukas sėdė. Ne, nu, nachu, nes aš atėjau, karočiai, į darbą. Kai prasidėjo, čia mūsų CEO, ble, CMO, aš galvoju, pizda, kas vyksta man. CMO, Tomašas čimo. Jo, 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 už ką, ble. O kas čimo yra? Labai blogas. Jo, tai rusiškas ten jo žaidimas. Ai, tipo, išgama, žiauriau negu išgama. Tai tipo tokias pareigas yra, tipo, kur tu... čia, išgama, išgama Tadas Ivanauskas. Gauni gerą šaipą. Gerą šaipą už tą gauni. Gausiai, už to. Už tai, kad šimuo esi, gauni žiūrėti. O tu kreipėsi jį taip šmuo? Ne, aš sakau jam... Blet, nesakysi šio vardais. Jo, jo. Bipinsim, gali sakyti. Arba kitą vardą, jis gali pakeisti.
Blės, Gžes. Gžes, kodėl tu tokį vardą pasirinkai? Vardas Tadas, tai Gžes. Gžegoš. Gžegoš. Gerai, filmuojam jau? O čia filmavimo, ne, man atrodo. Tai gerai, pristatykime. Pas mus šiandien studijoje yra Tomaš Rinkevič. Tai yra stand-uperis. Vienas. Vienas mano mėgstamiausių stand-up komikų. Stand-uperis, unikalus balsas, jo. Žiauri mėgstu Tomašo klausytis. Visą laiką viską metu per open mic'us ir bėgu klausyti Tomašo. Ne, bet ne, čia visada iki pirmo apsišykimo. Man taip, blėt, jo, aš poras mėnesių kalbėsim, blėt, Tomašas biškį nukrydas. Jo, jo, jo. Tomašas tikrai, žinokit, aš Tomašas yra, gal net ne komikas, o vienas perspektyviausių dabar augančių komikų, nes Tomašas, jisai, aš galiu visą priešistorę papasakot, kad žmonės, kas nežino, kas yra Tomašas. Tomašas pradėjo labai panašiu laiku, kaip aš pradėjau, ir aš atsimenu Tomašą pirmą kartą pamačiau komunijos open mic'e, kai aš pasakodau bairius apie gedras ir spenius savo ištynusius. Ir Tomašas atsimenu labai gerai pasirodė, jis turėjo kažkį balsą tokį savitą, labai pasitikėjimas, didelis bairį, nes veikia kilino, ir aš jį dar pagyriu, nes veikia, blėtų, čia gerai, varai, nepamės šitą, ir tada nuėjo į antrą open mic'ą, suvalgė šūdą, visiškai. Yeah. Ir tada, kai suvalgė šūdą, jisai kažkaip Jis dingo, kažkaip tris metus valgė šūdą. Jo, ja, žinai, dingo tas jo pasitikėjimas, jis kažkaip kitai pradėjo. Yeah. Ir aš jam atsimenu dar sakydau Tomašai, jis ten nervuodavas, atsimenu, kitų man sakyti, blėčiai. Ne, blė, buvo taip, kad pirmas buvo Tamsto open mic'as, aš nieko nepasirašiau. Ai, Tamsto buvo pirmas? O ik, antras buvo tada komunijai, kur jie kablį dar organizuodavo jo salėj. Ir tada pasisekė, nes jie paskelbė kažkokią tai ten konkursą dviejų, trijų dienų. Kad tas geriausiai pasirodės, taip pakvies apšildyti juos. Nu ir tada downgrade'as prasidėjo. Downgrade'as. Pradėjau, žinai, kaip tada pradėjau suprast, kai ateina pirmą kartą į open mic'us komiką, jie jau turi kažką tai bagažą ale istorijų, kuriuom gali pasidalinti. O vėliau, blėt, jų trūksta ir pradedi iš savęs kažką ten išmastyti. Taip, blėt, čia kaip užpakalį išsivaliau, blėt, dar kažką taip, tai šūdą ir patogalvoja, ai, nahu. Ja, bet Tomašas verkė, skūsdavos man irgi pastovė, bet aš įsikėjau, varyk Tomašą, nabijok nachui ir šitis jo bairius. Ir dabar po 3 metų, da, nachu, monstras. Jo, aš pamenu, į tave mėgą, tave vadina Lenkų Grimaliu. Lenkų Grimaliu pačioj pradžioj, tai pataks, o, Lenkų Grimalis gerai pasirodo, ir po to tai pabiškį ir toksai, nu, ble, nieko jau įspūdėjo, ir po to, bum, na, vieną kartą atėjo open mic'ą, apsikramtęs lūpos, nes buvo po vakarėlio, šiek tiek, akim išsprogusiam, visas nusidaužęs, nes gal šiek tiek kažkokių tai, žinai, medžiagų, kažkokių tai alkoholio kažkokio buvo. Dėl amžiaus, gal pirmą kartą buvo galerija, aš nežinau, bet atėjo į open mic'ą ir tiesiog be bairių, bet tiesiog užlipo ir pradėjo pasakoti tiesiog dalykus. Taip. Ir nuo to momento... Tomašas tapo Tomašum, tapo vyrais, dabar žiūri veidradis, mato. Inspiracinė istorija, nes, kaip ir esam sakę, Lietuva yra toks dalykas, jeigu tu iškart nepatrendini, jeigu iškart neateini su kažkokiu talentu ir panašiai, tai tave nurašo ir maždaug... Tave dūkina, nori to mažiau laiko duoti ir panašiai. Jo, maždaug, nu va, šitas niekad nemeikė. Gerba, čia žmogus nepaleido ir panašiai ir išsikovojo savo, kaip sakant. Turi tą kaip Emilis, kur tu gramdai pirštus mėsas aplinkai. Nes gurva, mūsų rimtai tas dalykas, žinai, dabar eini į open mic'us ir matai, kai, blėt, kiti komikai parašo gerą 10 minučių tą setą visą. Jie papasako pizda ir kilina. Ir jis, blėt, va čia parašiau pizda per pusvalandį, blėt. aš čia, blėt, sėdžiu, kažką išrašinėjau, kažkokius tai va sakau apie tas jobanas bites, blėt. Apie kitus dalykus. Jie po 10 minučių pat kilina. Žinok, man tas pats Tomašai. Ir aš tada galvoju, blėt, kad jie visada eina 3 žingsniai į priekį, taip manęs. Čia tas nedingstų, visada taip galvojasi, aš jau Tomašai visą savo karjerą galvoju. Po to žiūrėsi veidradį ir matysi, kaip tau Zimantas jausi pasakoja, bairis ir kilina. Čia reiks susitaikyti, Tomašai, kad visada bus tas jausmas, kad už tavai kažkas geresnė, bet tau nereikia, žinok, aš tu pasakysiu, nėra tau ko jaudintis, tu esi vienas iš dabar labiausiai popinančių plikų žmonių, aš nežinau, apart Ramūną Rudoką, aš daugiau nežinau. Jo. Tu pakeisi Ramūną Rudoką darbūt. Jo. Bet gal nuosi. Jo, tu partrenksi žmogų kažkas. Ramūnas Rudokas yra partrenki žmogų, ką? Girta pagavo už vairą, kai jis ten avariją padarė, neatsiminat, partrenki žmogų, jūs nežinot. Čia Radzevičius. Rudokas. Ką? Buvo teisme. Rokelė, blėt, tu žinai. Maikas.
Radzevičius čia. Net Rudokas tikrai, jisgi buvo teisme, jis tenais atsiprašinėjo, nachui šio teisės, norėjo atimtis į... Sėlas. Blet, Rudokas, aš jau prisiekiu, Rudokas, ar jūs čia bitą darot. Šitą. Tikrai mes dar pat keistą kalbėjom apie šitą dalyką. Ramūnas, Radzevičius. Ne Radzevičius dabar neseniai čia buvo su Radzevičium. Radzevičius, Radzevičius senai buvo. Jis nužudė žmogų. Gerai, čia pasigūglinkit, jeigu netikit, kad Rudokas buvo, blėt. Man atrodo, Rokelis guglina ir mums pasakys... Pažiūrėk Rokelio, nachui. Rimtai? Sakau! Sakau, pagaliau! Pirmą kartą mylis Jokūbas ne vien tik šneka, o dar ir faktą pasakė. Vizdana. Nauja rubrika. Emilio Jokūbo faktai. Jo, faktai. Emilis žino. Emilis žino, jo. Tai realybė. Koks TV3 labai kujova laida. Jo, Emilis žino, kiti ne. Jo, čia TV3 gaukas. Jo. Nevykęs projektas. Gerai, dabar tai pristatėm Tomašą. Reikia dabar tave paprastesnių padaryti. Paprastesnių. Didžią dalį tų savo saugusio gyvenimo buvai per, dar gausiai per akupas. Lenkas. Blecha. Jo, Lenkas, tai jo, šitą nenusikratysiu šito dalyko. Bet normaliai, nu, tipo, jeigu pripranti, žinai, kur kaip reikia laviruoti tarp lietuvių ir kitų, tai normaliai. Tomas, žinai, ką aš pasakysiu, man labai nepatinka, kai žmonės stereotipina, kaip atsako, o ten tie tokie, bet tu tikrai atrodo kaip prikupas. Blet, nu man nepatinka, aš tik užsijimu šitom dalykų, nes kartais gali uždirbti tiek pat, kiek dirbdamas, blet, mėnesį, kad tą joban algą gaut. Yeah. Tai va šitas dalykas mane tenkina, bet visos nuo pirkimo, blet, iki pardavimo, čia yra toks šūdas, nafik. Čia, pavyzdžiui, va dabar man, jesaitis šiandien rašo, tipo, padėk kolegai rasti automobilį. Tipo, tą pasatą kažkokį tai nori. Ir kurva, blėt, nu tokias užklausas. Sako, gali būt išorė, blėt, paprasta, bet kad malonu būtų viduj. Taip, taip. Padai va, blėt. Kurva, kaip pana kažkiet. Jo, nu, gali būt, žinai, sugilė, svarbu, sugilė, bet čia su gilė mintim viskas. Čia tai nakui, tu tai kaip aš surasti kokį... Pataskai, tai koks biudžetas va to minkštumo ir patogumo vidaus. Sako, blėt, dar nežinau, buhalter pasikalbės. Nu, kurva, nuo ko man atsiremt? Ir blogiausia, žinai, kad atvažiuoja tas automobilis ir dar 99% kad aš gaunu pizdako. Nes, blėt, nenurodo visų defektų. Aš matau tą patį dalyką, bet jie galvoja, kad aš skeminu juos, kad pasidarau daugiau mam. Tai čia yra šūdas totalus. Ir, blėt, kai atvažiuoja su tais vaikais žiūrėti automobilį, aš nekinčiu. Aš pas... Nemokį dylinti šeimom? Atvažiuoja, pamenu, bičiukas atvarė su dviem... Tai tokiom čiulpėdrom mažom ir norimtai, blė, ir su savo žmona, ir pas atvažiavęs su gan tokio prabangesnio automobiliu, ir, o aš dėl to, kad mano turėjo ten defektų biškį, pasačiau kainą žemesnį negu rinkus. Ir jis atvarė ir iššoko, blė, visi, pizda, kaip cirkas, na. Jis atidarė duris ir jie kaip tarakonai, blė, iš tas jo mašinas iššoko. Ir pradėjo čiupinėti tą mano mašiną. Į tave pradėjo čiupinėti. Aplinkui mane bėgėjo, aš nedesprantu. Čiulpėdrom. Ir aš nesuprantu, kur ar piniginį laikyti raktą automobilį. Ir jis žiūri pas tą automobilį ir jie pizda lakstų ir blėt, kažką valgo, kažką čiupinėja, blėt, iššoko į galinės tas sėdynės. O, automobilis visada yra paruoštas, nipa, išsirptas, blėt, išvalytas. Kitas. Jie ten hujarė. Aš galvoju, pizda. A po to jis prasivažiavo ir pradėjo man dar pist protą, kad aš daug už automobilį noriu. Ir aš visada sakau klientu, atidarykit, prašau, maldauju, blėt, jūs autopliusą. Ir suraskit panašų automobilį, panašios komplektacijos už panašią kainą. Jeigu surasite, aš jums numesiu tą kapeiką, blė. Aš numesiu. Ir jie tokie sako, tu ahujėl. Ir jis ir netarka, čia yra toks šiandien, čia yra pizda. Pavyzdžiui, kaimynas mums pajamo apšildyti kažkur, jis sako, blėt, pardaviau tiek bilietų. Ir aš toks galvoju, po to, tipa, žinai, perskaičiu, čia pizda, čia man 10 automobilių pardaviau. O aš pisuos, kurva, kaip prokuralis. Tai važiuojam į servisą, blėt, aš neišmanau tas automobilis. O tu su jais taip pat va šneki tokį toną kaip dabar. Aš jums sakau, surasi. Aš kartu. Nes su jo, su tokį balsą padarai, tai čia grinai kaip skemeriai yra. O jis, jeigu aš atvažiuočiau pas bičą pirkt mašinas ir man bičiukas sakyti, nu davai, nu prašau, nu to pliusio suraskit, nu malta, nu mėsiu 100 kapeikų, blėt, jeigu ne, tai neimkit. Ne. Bet žinai, kad dabar prie jų niekad nenuėmė kepurės. Visada su kepurėm. Visada su kepurėm. Neapsirengit, jos
su kostiumu. Nėra, kad tu pardavinėjai ten kokį pežodų 8 metų ir atvažiuoji su kostiumu. Blet, ne, va, tai žinai, kad tau reikia. Taip, taip irgi negerai, tu per vidurį yra. Tai treningas, likas bičias, šilu. Ne, ne, bet visada su kepurė. Vat kepurės, nu, aš matau pagal žvilgsnį kartais jie, kur tipo, wow, tipo, blet, mes nesitikėjom. Blet, žinai, kad tau reikia pradėti daryti, kad mažesnį tą schemą įtartų, tau reikia apsimest tokiu protingesniu. Tau reikia prieiti ir ten ispaniškai, prancūziškai pradėti kalbėti. Mandariniškai, kad tie Tomašai. Puha, įsini, jau, hana, jaku, ką, žinai. Reikia tokį, žinai, žinai. Tada reikia per telefoną, tipo, kad su kažkuo kalbu. Ne? Jo, tau reikia ir kai susitinki, tokia, o, sveiki, gal norėtumėte taurės vyno. Nu, tokį padaryti, žinai, geresnį experience, žinai. Ir tokia, jo, arba tau skambinsi telefoną, tu kalbėk su jį, žinai, kažką jau tarkitės. Ir sakai, oi, plauk, biškiai, atsiprašau, su manim vienas klientas šneka. Ir toksai, tipo, patraukia telefoną. Jo. Ir sakai, puha, Sorry, tarptautinis skambutis. Jo, jo, jo. Ir dar žinai, ką pasiimk peruką, bet tokį kaip Eldo Karoso plaukus pasiimk. Tokia bangelės. Ir komunės džempos įdėl. Mirčio. Ne, tai čia, pavyzdžiui, pasitinė. Ai, ne, tai esmė tame, kad aš esu sąžiningas, taip apirikupas. Aš, blėt, nepjaunu tų katalizatorių, tų DP filtrų. Aš, pavyzdžiui, vat, jeigu jie netiki, nes, žinai, kame esmė, aš, pavyzdžiui, visą tiesą sakau apie automobilį, ir jie tada, blėt, nu pizda, nu negali būt. Aš tada atidarau jums aukciono nuotraukos, užžiūrėkit. Matot, va čia įbrozinimas, ir čia įbrozinimas. Matot, va čia, blėt, toks dalykas, ir čia toks dalykas. Ir jie galvoja, pizda, kažkur nori apie pizdą. Ja, ja. Jie ieško antro, blėt, dugno, kurio nėra, ir pisa man, blėt, ta protą. Ja, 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 ja. Visi žmonės ateina su požiūriu, kad mane bandys apie pizdą. Aš turiu kažkaip nusiderėti ko labiau kainą, nes jie jau bus iškėlę, nes žinos, kad bandys čia vien tas žodis jau pirikupas. Jau, tu žinai, jo, bet man gaila, kad būtent automobilių pirikupas, nes aplamai pirikupina visi. Taip, blėt, gariūnų, turgų, parduotuvėse viską. Blėt, perka pigiau, parduoda brangiau. Bet būtent automobilių pirikupas turi tą alė sinonimą pederastas. Vat jis vienas yra pederastas. Ir aš bandau gelbėt tą valtį, bet vienam, blėt, nesigauna. Okay, o bet tu gelbėjai valtį, kiek čia stereotipas, kiek tiesa yra, kiek tavo kažkokie kiti kolegos jauna ultras. Oi, pederastai. Aš jiems sakau. O kiek procentalį? 9%? Tipo, kiek apisinėjo? Blėt, sunku dar pasakyt, bet galvoju, priklauso nuo automobilio, kaip greitai nori atsikratyti. Na gerai, 10% apie pisinėje. Blėt, galvoju, kad jo. Tai dėl to, sakau, dabar yra, matai, tipo, entų servisų, blėt, kaip šūdo, taip, Lietuvoje, servisų, degalinių ir, blėt, parduotuvių. Tai visada gali pasikams, kiek aš noriu į servisą patikrinti jūsų, nu, tipo, automobilį, duomenis, taip toliau. Jeigu sako, aš nevažiuosiu, nu, viskas, reiškia, ne tavo automobilis, geriausia paleist, ieškot kitą. Nes, nu, tipo, žinai, yra ir kita perspektyva pardavėjo, vat, pavyzdžiui, vat, jeigu atvažiuoja, vat, tie tokie tėvukai su tom mažom, blėt, čiulpėdrom ir žmonom, ir tu visada gauni va tokius klientus. O tu visą laiką, jis to po to išpisa protą, jis nenupirka automobilio, ir tu turi per naują užpilt kūrą, išvalyti automobilį, ir tada praeida tas, blėt, trukčios, žinai, kad vėl kurva toks atvažiuos, ir tu pasidarai tas pederastas viduj, pobiški tave tas, žinai, tempia, blėt, tas blogasias savybės į paviršių. Nu, jo, nu čia tai gali būt, kad kalti iš dalies ir perikupi, bet ir klientai. Nes būna labai nuostabus geriai pizdės, nors užpakaliai išbučiuot. Kartais kai kurie sako, mums viskas patinka, bet nes nevažiuosim. Aš tada, ne, jūs prasivažiuokit su automobiliu ir tada nuspręsit. Arba pas man yra kažkokia tai tendencija durna, kada aš, nu, kartais pasinešu į tokiose vietose kaip galerija ir, ir grįžtų pareičiais, nekoks, visada man ateina skambutis. Ir dažnai jau yra tas, tipo, ai ne, turinė yra naujas bytas, kur pratėsiau ten dėl automobilio ir buvo taip, kad mes grįžom iš galerijos ir man tada skambino. Ir aš sakau, pizda, aš va, sėdėjau galinės sėdynės, jie važinėja, blia, o man pizdės. Tomašas. Tomašas toks. Toks jie, važiuoja. Mes dar bus su jais, blia, 5 kilometrų pravažiavom per visą dieną. 5 kilometrų. Pizda, kai veža. Blia, joj. Ai, nu tai suprantu, mašinas, o tu dabar vis dar pradinėjai, nes tu ir ofise, ne, dabar sakinėjai? Ofise, bet, va, turbūt jūs pirmie sužinosite, dabar ten draugės, kai tu sumažinau darbo etatą. Jo, nes noriu biškį skir daugiau ten laiko komedijai. Nebus taip, pamatysi, bus atviršiai, tu dar mažiau laiko skirsi komedijai. Aš noriu kitus dalykus, aš noriu pabandyti, blėt, irgi, žinai, noriu būti tas, jeigu pasakysiu, reiškia, noriu pabandyti gal streamint. Streamint? Ką? Jo, pabandyti, paprasčiausiai, taip, nes yra tik vienas LTU Republikas, kuris daro, nu... Ai, tai žaidimas ar žaidimas? Jo, pagrindinės žaidimas, ne. Žaidimas, ne? Šažinės gal dar, bet aš nieko... Demyka dabar streamina. Bet jie, žinai, jie kažkaip tai... Streamina. Jie ne video, jie ne žaidimus, ane? Nu, tipo, jie ten GTA, mačiau, roleplay'ina... Ką tu žaistum? Dalykus.
Bliat, viskas, kas drenina ir kas patinka. Mm-hmm. Sakykime, aš galvoju, tas yra... viskas. Ne, Fortnite, nahui. Pavyzdžiui, tas pas Hogwarts'as, kur visi sako, žiūrė, tai kodėlgi nepraeis, žinai, savo kažkais komentarais. Nu, tipo, bliat, jeigu jis tikrai yra geras kokybiškas. Emil, pasiėmė idėją? Ne, ne, čia gera idėja yra. Aš, o tu pasiėmė? Pasiėmė? Žaidimą aš labai tingiu, aš bandęs, aš labai man nušypti. Nabodo, ne. Aš net nebandę, gal čia ir ne man dalykas. Nu, tipo, gal... Tai tu, aš kaip buvau atėjęs pas tave, tu tenais... Jo, tu matėjai, va, draugelis man paėda tą visą etapą pasidaryti. Bizda, bliat, daug reikalų, daug, na, kur reikia. Man, va, tas nepatinka, kad man nepatinka gyvai daryti, nes aš nekontroliuoju situacijos. Aš labai pasakau daug dalykų, kur galiu gailėtis po to. Esat matė, kai aš bandžiau streamint, kur ten aš pirmą valandą, tiesiog man krešina viskas, aš ten ginėjau, žmonių atsiprašinėjau, kamerų žlūžta, garso nebėra, interas dingsta, modemą per kur, nu ten, man per daug chaos ir aš toks ADHD žmogus, esu man per daug vyksta. Suprant, visiškai, aš pamenu, mes buvau pas Tomašą atėjęs, žinai, iš četą parašiau, gal kas nors turit chujovą vonę, žinai, ir visi pradėjome savo vonės, ir Tomašą laimėjo, Tomašą chujaviausią vonę, iš komikų visų, ir sakau, nu, atvarau pas tai, žinai, aš nesakiau nieko, ką aš noriu daryti, aš tiesiog, tipo, kad atvarau, žinai, ir aš atvarau, aš net nežinojau, aš buvau, karočia, į ekraną jas, Antanas rašo, tipo, va, tu pe tave būsiu, ir jau, tipo, pasitinku jį, pizda, jis sutašė visą, gal šiaip gal reikalų varo, žinai, ir jis gal čia atvarė, pažiūrėjo tavo, sako, blėt, galvoju, labiau geltona bus, bet dar tipo, normaliai, ir pato sako, tipo, tu nieko prieš, jeigu aš atsigulsiu, na, šitai, vanio, aš galvoju, pizda, kas vyksta, blėt, ir ten tas visus projektus pradėjo sakyti. Ir pradeda atročiai. Jo, ką tu darytel? Jo, ir kas svarbiausia, bičiukas kažkoks sėdi prie kompo, tai irgi atsprendžia dalykus. Aš taip apisau fotkę, kur aš visas džinsiniai apsirengęs, taip atsisėdu į vonę, pilną vandens prileisiu, su džinsu sėdžiu ir šampaną geriu su rožė. Merčio paleisiu savo, tai žodžiai, iš merčių fotkės dariau ir pas Tomašą vieną iš tų fotkių padariau. Ir sakau, aš sėdžiu su džinsovkė, mane Tomašas fotkina iš visų kampų ir bičiukas prie kompo žiūri kažką ir toks atsisuka, aš tiesiog vonį su rožė ir džinsovkė guliu. Tai jis ir tas nepagalvos, kad kažkas šiandien ne, ne, normalus. Ir jis pats prieina po to komentarus duoda, kaip geriau jis mato, kad nuotrauką reikės padaryti. Ir kas blogiausia, žinai, ir aš galvoju, ai, pizdu, aš nepasakosiu draugį, kad tipo, kas vyksta, nes bus dachuja klausimų. Labai keista. Yeah. Jo, pas mane, jeigu jin pamatytų šiaip tą vaizdą, kad pas Tomašą kažkoksai šūrikas sėdi prie kompo, streamina, tada Tomašas su perikūpis derina mašiną su Filpėdrom, ir tada manioj, na, dar Antanas guli su rožė. Tai kame prikolas, ir tipo, viskas, tipo, padarėm tą tipo, mini fotosesiją, ir aš Antanas, ko aš to į tavo atnešiu kažkokį tai rankšlustį, sako mažesnį, didesnį. Tai sako, pohu, belen kokį duok. Ir aš atnešu tokį mažesnį baltą rankšlustį. Blet, sugrėpiau bet kokį. Mm-hmm. Ir aš jį pakabinau van to gyvatuko. Mm-hmm. Ir galvoju, viskas, pizda. Net aš šiukšę specialiai išnešiau, kad jinai nepažiūrėtų, blet, žvakės, yeah. Kažkas čia vyko. Yeah, yeah. Ir aš pamiršau apie tą rankšlustį į baną. Ir jinai pareina, sako, blet, o tu jėmei rankšlustį? Aš sakau, jo. Sako, o kam tau? Aš sakau, blėt, kojas ploviau. Ai, Tomašas ne demonas, reikia. Aš sakau, ai, demonas yra, nes kojas plovau. Aš sakau, aš kojas ploviau. Un jis sako, blėt, nu kodėl? Sako, aš su to rankšluščiu veidą visą paplaviau. Aš sakau, bet kojas juk švarios buvo. Aš galvoju, blėt, Antanas visas juk turėsime. Jo, jo, ai, nu nahai. Lėdnus sausiai. Dabar užduos vandenį. Atsiprašau, aš ten šiandien viską tau paaiškis. Būtų pavožius tą rankšlasį, būtų žodus vandenis negeras ir žmogus. Ne, pistavus, čia sakau. Linkėjimai tavo merginai. Jo, jo, būtinai, blėt, dabar jeigu neinai, tai miršiu. Sakau. Mirtum? Jo, blėt, aš tris dienas žmonių nematys. Aš dabar jinai toks jausmas, kad aš tikė vieną ir matau. Jinai, blėt, ateina. Ai, sirga, Tomašo, sirga, jo. Jo, ir išeina. Pizda, aš jau ten su dievais kalbėjau, su... Oi, tu, nu. Gripas, blėt, kažkoks. Su lenkiškas į dievais kalbė, ar su... Blėt, aš galvoju, kad... Skauda. Ne, aš galvoju, kai man skaudo iš pradžių pas lietuvišką kalbą biškį, nes man taip čia, žinai. Ja, ja, ja. Aš bijau, kad jeigu mirsiu ir pradėsiu lenkiškai kalbėti, užpiks lietuviškas dievas ir mane netiduos eksportuoti. Bet šiaip tavo dievas tavo galvoja lenkiškai šneka. Šiaip kaip iš vis mintysia, tu mastoje lenkiškai. Bet va tas hujovas, tipo, dalykas, nes... Aš girdėjau, kaip jie kalba su pana, tai ten pizda iš viso keturiom kalbom. Pisa anglų, hello, hi, žiūrėk, aš čia na žuvoški, baški, daški, daški, taip. Paėdojom na laipsinę. Ma, aš su Tomašu kiek važiavęs esu su mašinė, pasirodymus irgi, mes būna važiuojam. Ir kai jis prada lenkiškai kalbėti, kad ir su kuo jis kalbėtų, atrodo, kad jis suka varkė kažkokį. Nes mes važiuojam, sako, o pala, biški, bratokas vanil, pis pasiema ragelį ir su
su bratkė, nu, co tai robi, šiandien sako, ne, ne, labai ziba, ne, labai ziba, labai ziba, sako, huik, nu, ką, aš sako, derinai kažką, žinai, sako, ne, klausiu bratkės, kada namo grįžti. Bet atrodo, žinai, tipo. Yeah, yeah. Tai yra, va, ta, tipo, sako, tu taiša kalba, va, palinkai, kur, nes mes pyznam iš visur, yeah, yeah, yeah. Ir va, lipdom kažkokį tai sakį. Ir va, tas blogiausia, kad man irgi per stand-upus aš noriu, tipo, labiau crowdworking bandyt, nes žinu, tipo, kad atrakin gal kitas skyla, jeigu aplamai jis yra, gal, blėt, nėra. Yra, yra, gerai, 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 tu išmoksi tikrai. Jis... Bet yra ta esmė, tipo, kad, blėt, man trūksta būtent dabar to žodžio. Kaip pavyzdys, aš žinau tris žodžius kita kalba, ten lenkų, lietu, lenkų, rusų, anglų, bet, pavyzdžiui, nežinau, blėt, lietuvių. Lietuvių. Ir, ir tada aš bandau kažkokias tai asociacijas iškoti. Pavyzdžiui, šiandien kažkaip, vat, kaip pavyzdys, turėjo tokį žodį, kad galvoju, kaip gaidys, blėt, bus lietuviškai. Mm-hmm. Pagaidys. Ir aš sėdžiu, taip, lenkiškai kogut, rusiškai kogut. Kogut. Angliškai hen, ir aš toks, blėt, o kaip lietuviškai. Ir aš tada, žinau... Angliškai rūster, ne hen. A, ir rūster, nu viskas pizda, na, kok blok. Yeah. A, palau, kok irgi galima, ne? Kok, man atrodo, kok arba rūster, bet šiaip tradiciškai yeah, yeah. Rūster. Ir... Amerikiečiai rūster, man. A, rūster, jo. Ir kad pasigaut žodį gaidys, aš pradėjau galvoti apie tuos sausainius. Gaidėlis. Gaidėlis, ir toks tikrai gaidys. Ai, ok, blėt, sunku. Tai sakau, va tas... Henry tas pats irgi išgirdėjau, sakė, visiškai masto, kažkada esu girdėjęs. Bet tau šiaip puncai turėtų atsidaryti, nu, tipo, turėtų, nu šiaip tu turi porą, kur tenais tu lietuvišką žodį pasakai ir breakdown. Tu kitaip į kalbą žiūri. Jo. Mes, šiaip, tu su Henry gerai sutari, visai draugelį esat, ne? Ble, visai Jonas, nu man atrodo, kad, ble, šiaip zaibys bičius, kiek teko. Jo, jo, aišku, jisai, supranti, jisai pats nelabai prisileidžia, tik jisai prisileidžia, reiškia, ir tu jiems zaibys. Sakė, štai, jis toks, žinai, kur, vat, jeigu kažkas, aš galvoju, jis visada pagelbės ir, aišku, dabar tikiuosi, kad, nu, pasidarės tokio biškį kaip pauzę, bet aš tikiuosi, kad, nu, tipo, tikrai sugrįš ir ten tikrai stipresnis. Nes yra, aš pradėjau galvoti, blė, jeigu Henris, tipo, nuspręstų, viskas, tipo, negrįžtų gal kažkas. Ir, pavyzdžiui, būtų kažkokie, vat, kiti komikai, kurie irgi tipo negrįžt. Aš galvoju, kad būtent Henris duoda tą lietuviškai komediją kažkokį tai papildomą ugnelį su savo komediją. Ten, o, jis, jis labai jis, kitoks jo. Negu kiti. Tai, aha, tai, jo, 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 būtent, kad sakau, ten charakteris, deliveris, viskas ten, kaip jis greitai ant vietos išgalvoja. Nu, jisai, man sakau, man tas labiausiai patinka, kad Henris yra dviejų kultūrų samišė. Jisai, tarkim, mes esam toje Baltijos valstybėje, ypač Lietuva, kur mes esam ant dviejų imperijų slenkščių. Mes tipo esam ant amerikiečkos ir ant rusiškos. Ir kadangi mūsų tauta maža, mes mažai turim tos medijos sakiausios, tai paimam iš šitų dviejų dalykų. Tai Henris yra žiaurus miksas tarp anglų, tas angliškos kultūras, lietuviškos ir rusiškos. O, tai jisai vienintelis, jokioj kitoj valstybėje tokių nerasim žmonių, kur tipo būtų taip toks sąmešis kultūroje vienai vietai. Taip, taip. Ir plus, kad jis yra principų žmogus. Pavyzdžiui, kai buvo tada, turbūt buvo Stand Up for Ukraine, aš nenoriu irgi sumeluoti. Ai, kai buvo kitas renginys, kur visi galvojom iš pradžių, kad rusiškai reikės stand up, nes tada buvo ukrainiečiai, kurie per laivą. Ja, ja, ja. Ir tada Henris, ir aš blėt galvojau, kad reikia verst nachui tai bairius į rusų kalbą, bet pasirodo, kad nereikėjo. Ir Henris irgi suprato, kaip aš, sakau, čia pizda, mažumų blėt problemą galvoju. Ir jis taip suprato ir aš. Ir jis tada, taip pasakai, kadangi aš taip supratau, ir šiai sceną ir pradėjo kalbėti visą savo setą rusiškai. Kur, tipo, nes buvo juk lietuvė atėjo pasižiūrėti, jis gavo mažai lefų, jis, tipo, suprato, kas vyks, bet jis nusprendė, nu, tipo, jeigu rusiškai, tai rusiškai. Ir jis sakė rusiškai visą setą. Nu, jei, jisai nebijo, nebijo. Jo, visiškai nebijo. Jis tas, kuris tikrai, nem pohui, tipo... Mes čia, Tomašai, kalbėjom apie šiek tiek apie artėjančius rinkimus. Ai, tu... jo, tu pat, kokią mokyklą jį? Lenkiška. Lenkiška, ne? Prie Žemaitės Lidlą, ne? Jo, jo, jo. Ja, ten ja. Simono Konarskį vidurinimą. Ja. Mėgsit Tomaševskį? Blė, ne. Ne. O tavo klasiokai, žmonės, su kuriais tai į mokyklą, jie balsuoja už Lenkų rinkimą akciją? Kai kurie galbūt, aš nežinau, dabar mes mažai bendravom. Nu, tipo, iš klasiokų sakyčiau, kad gan daugelis iš prūsių žmonių. Tikrai, nu, tipo, nėra, kad bukie ir labai kojas protingi. Plauna. Kojas būtinai, būtinai. Čia mūsų mokina, tipo, žinai, prieš įstodamas į dangų. Prieš įstodamas? Kaip į kokį universitetą? Hogvartą, kai. Ne, bet, nu, aš pamenu, mes turėjom tokį tipo lepripolo kaip mokykloj, kurios gal dabar nelabai palaikau. Mūsų kviesdavo į mytingus, nes kai aš dar mokinausi, buvo tas dalykas, kad norėjo Lietuvos švietimo ministerija suvienodyti tuos egzaminus. Taip, kad lenkai
vaikai ir rusai ir kitos mažumas laikytų tokius pačius egzaminus kaip lietuviai. Uh-huh. Ir mes tipo tada, nu tipo kaip blėti. Man sakydavo eiti ir aš einu, pizda, sako nereikės uh-huh. pamokas. Nu važiuojam blėti, jeigu nereikės tai važiuojam. Uh-huh. Tipo ale, kad mokytojai buvo prieš, Lenkų visos mokyklos buvo prieš, nežinau, ar kažkiek tai kišdavosi Lenkų valstybė, taip pat ta švietimo visa ministerija iš Lenkijos pusės. Ir mes eidavom, blėt, prie prezidentūros, kažkokie tai mitingai būdavo. Mane dar kažko nu, paveikslavo, kai aš stovė su tojim halevnam dar 15 minučių laiką. Kur Putina plakatą pasėmės toks ar kabinę, žinai. Ir, blėt, nu, dabar juk suvienojate, kiek žinau, egzaminą ir viskas juk tvarkoja. Nu, tipo, ta prasme, tu laikai čia, blėt, egzaminus, jeigu tu planuoji čia dirbti. Nu, tai kam, kodėlgi ne, tai aš nežinau. Bet tada eidavom, nu, nes, tipo, blėt, neinam į pamokas, einam ten, tai zaibys. O tu yra tas dalykas, kad tu galvoji, kad Vilnius nėra Lietuvos? Ne, ne. Tai, ką aš galvoju, tai tegul lieka galvoju. Bet su draugeliais pajakaujat, ne, kad visai būtų prikolas. Kad, blėt, čia... Bet, mums, bet Lenkija ir Lietuva dabar biškį suvienijo heitas Rusijai, ne? Mm. Nu, blėt, jo, bet čia tie bifai, žinai, čia labiau iš Lenkijos pusės, lietuviai nėra, kad nemėgtų Lenkų. Mm-hmm. Nu, tipo, yra tasai toks ambairė, bet, žinai, jiems jie daug labiau ir jie tenais... Yra, nemėgsta. Jie yra nusipiešę tos žemėlapis, jis matės Lenkų žemėlapį, tenais, tipo, tų nacionalistų, kur nupiešta ir, tipo, kad Vilniaus kraštas ten jų, Lvovas jų, tipo, jie pasiemė, žinai, iš valstybių, kitų valstybių pasiemė šiek tiek savo, kaip norėtų, kad Lenkija atrodytų. Nesimatės to, ne? Blėt, man skirtingus rodin. Taip, aš kai studijavau, ten girdėjau tas durnas nuomonės, kur prieina iš kitų universų žmonės, sako, kaip tu ten, blėt, kai Vilniui, ten pizdindavė tave ar dar kažką. Blėt, ne, man nei kartą, sakau, per 19 metų gyvenimo, nes aš 19 metų išvykau į Varšuvą, sakau, nei kartą mane pasakė pizdinkį Lenkį. Nu tikrai nei kartą, nors ten buvo visokiausia prikola, kad mes nesustardavom, bet nei kartą nepasakė. Sakau, blėt, negali būti, gal tu glūšas negirdėjai, žinai, arba blėt. Tai vien, tu nuvažiuoji į Lenkiją ir visi galvoja, kad Lenkai Lietuvoje yra pizdinami, ne? Blėt, ne visi, čia priklausomai, žinai, gal seneliai, jų tėvai kažkokį tai šūdą pripasakoja savo vaikams. Iš mažesnių kaimų privažiuoja irgi tie studentai į tą Varšuvą. Tai va tas biškį apgailėtina, tipo, nes man gaila, tipo, ale, Lenkija turi dachuja pliusų, tikrai kaip valstybė, ten iš ekonominės pusės, blėt, infrastruktūra, kur rimtai grįžti čia, aš galvoju, blėt, kodėl čia taip nėra. Mm. Taip, pizda, nu, prašau, duokit va tas dalykus, kurie yra Lenkijai, Lietuvoje, čia bus pizda kosminė šalis. Bet trūksta kažkokio tai mentaliteto, vat, kur tu ten, aš sakau, paminu, per pirmus metus aš galvoju, pizda, pasirinkau Varšuvą, nes taip galvoju, čia yra New York'as. Mm-hmm. Čia viskas. Aš važiuosiu į baraką, aš visus krūšiu, aš gersiu ir grįšiu, blėt. Visus Lenkus iš krūšiu. Jo, visus. Aš gyvenau tą svajonę American Pie. Aha. Aš galvoju, ten bus American Pie. Mm. Buvo totalus šūdas. Totalus, blėt, šūdas. Pirmas didžiausias ten depresijos. Ir net Lenkų kalba mano nebuvo kaip tu Lenkų. Ir taip, tu jis buvo... skirtinis tiesiog. Aš net ateidavau į parduotuvę, kur tai pasakau... Purva kraujus. Ten Purva iš... kraujus. Jo, pizda, šmaglas buvo. Žiobaras. Buvai žiobaras. Tai tas iš blogiausia, kad aš esu kaip dvi, tarp dviejų valstybės. Tai strigės. Suvalkas, aš suvalkas. Taip. Kolidariu tam. Kolidariu, jo. Tai aš žiūriu, kad tu neturi nei vienoj, nei kitoj valstybė nesijauti toks visiškai. Nu, nebuvo to viso karo ir ateini kažkur į egzaminą, nes studijavau teisę ir buvo žodinis egzaminas, nebuvo raštų, ten vienas antras tik. Ir jie girdi mano akcentą ir sako, o, Grodno, Kijev, aš ne, Vilno. Ir jis sako, o, Vilno. Ir Lenkai ant tiek myli Lenkus iš Vilniaus, iš Vilniaus, kad porą egzaminų man šiaip taip apstatydavo įskaitą arba penkiną. Dėl to, kad iš Vilniaus? Dėl to, jo, kur čia rasizmas. Aš galėčiau Lenkę varyt mokytis, dabai knako. Ne, bet tu nesi Lenkas. O tai buvo pliusų ir tu sakėjai, norėjai amerikietišką pirago. Tai būdavo nuolaidų gaunant braukt... Ne, jokių, nebraukt... Ne. Sunku, nesupanam, ten konservatyvės visas panas. Aš buvau, nu, tipo, visą laiką uždaras. Nu, kaip ir su komedija, žinai, tu negali iš karto, blėt, produris ateit va į stand-up community ir toks, pizda, žiūrėkit čia. Yra, žinai, anta, kas yra, dar. Yra tokių žmonių, suprantu, bet jos ir nepriima iš karto, žinai. Aha. Tipo, aš suprantu, kad va, scena pasirodė, kad, tipo, tu gali, ir, blėt, čia yra tas pesas, tipo, entrances tau.
O ne šiaip, žinai, kad stovėt pizda, hebra, kaip ten varo malaus, toks krinžas tada pasida. Mm. Ir ten visą laiką buvo, blėt, tos kalbos barjerai, kur aš ateinu, skau, atsiprašau, dėl jibano vieno, blėt, raidės, na, aš kur ateinu, skau, man dai čia prošė Malboro. Malboro, nu, blėt. Visai, na, tai ir vėl kaip, kaip irgi. Ai, šiai atrodo, tu visat maldauji. Ne, ne, aš skau, Malboro, Malboro. Ir man sako, co, co? Ir aš nesuprantu, aš galvoju, blėt, aš žodžius pamirštu. Ir sako, mal, co, nerozumiam, pasirodo Malboro. Vis da, vis. Ir aš, na, aš ateinu į parduotuvę, pavyzdžiui, sakau, blėt, kiaušinių man reikėjo. Nu, bet mas kiek kaip lenkiškai sakai? Prošpani, šipani ma jaja? Jo, ir jinai iškila. Kaip su bežionė, kad kalbėtų, prašė jaja, jaja. O aš paklausiu, tipo, atsiprašau, ar jūs turit kiaušus? Kiaušus. Kiaušus. Aš galvoju, da, kad, ne, kad kiaušinių prašau. Ir jinai mane žiūri, žinai, ir tas durnas smailas ir sako, Ja, nemam jai. Irgi kažkaip, kai čia net neturit priebalsio. Ajai, ajai, ajai. Ne, nebuvo tokio kartais. Tu paklausi jo, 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 o jinai tau sakė, ajai, ajai. Ne? Ir pasirodo, tipo, jai tai kiaušai, o jai, kad tai kiaušiniai. Vat yra skirtumas. Lenko kalbama. Ir jis sako, bet galiu tau kiaušinių duot. Ir aš tada, blėt, gaunu to krinžo bangą. Ir sakau, ne, tai man nieko nereikia. Ir net kiaušinių. Nieko. Ir einu iš bus American Pie, o net kiaušinių ir cigarečių Da, kai kare. Kiek sakau, infrastruktūra, blė, 10-10. Jie žiauriai daug gavo Europos Sąjungos paramos ir pratingai investavo. Jie šiaip artėja, jie anglus aplenks 2020. What? Šeštais metais jie prognozuoja, kad aplenks o tai gerai, karalystę. Dėl ko tada Lenkų tiek daug emigruoja, pavyzdžiui? Dabar jau nebe, dabar jau ne? Mažiau. Nežinai, kas yra, sakėt, kad Lenkų tipo nėra, kad nemėgsta Lenkų taip toliau, bet šiaip aš po pavyzdžiui, kai aš emigravęs dachuje kartu esu važinėjęs į ūsienius dirbti visur tenais į tas Anglijas, Olandijas, Lenkų ten būdavo belekiek ir, žinok, aš pasakysiu, ten kiek važinėdau, tai šiaip lietuviai, va, su kuriais būdų, jie nelabai Lenkų mėgdavo. Nieks nemėgsta Lenkų. Ir aš per juos, Vokiečiai nemėgsta. Ir aš per juos kažkaip irgi buvau pasiėmęs to, kad, o, reikia nemėgti Lenkų, bet ir šiaip būdavo, aš dirbdavau ten to, va, Anglijoj tipo, ir, nu, tikrai būdavo tokių šlikščių Lenkų, ir man irgi buvo susidaręs įspūdis vienu metu, aš gavau, kad Lenkai visi tokie yra, tokie, žinai, prieidavo ten tokie pasikėlę, na, hu, jie pozicijas geresnės turėdavo, ten taip, ahuėlindavo, ten ateina pas mane, tu, tai robi, žinai, Ir aš būtų daręs tokį įspūdį, kad Lenkai va, tokie visi šlykštus yra, kol aš netvariu Vilnių. Ir va, su Tomašu nesusipažinu, aš per Tomašą. Bet Tomašas, jisai lietuvis yra, jisai nelabai Lenkas. Jo. Bet va, yra pirmas Lenkas, bet man parodė, vis tiek yra Lenkas šiek tiek. Tai Lenkai yra ir rytų Europos prancūzai tokie? Nu, aš nežinau, ne, čia yra, žinai, kas čia yra visų didelių nacijų dalykas. Ispanai turi šitą, italai turi, prancūzai turi, lenkai, anglai gal mažiausiai turi. Žinai, kas yra, man atrodo, tie lenkai gal iš dalies nėra, kad lenkai šlikštus, tiesiog tie lenkai ten, va, kur aš sutikdu emigravę, tiesiog degradai, kaip ir lietuviai. Jo, teisingai, teisingai. Lochų, bet lietuvių, kurie emigruoja, na, kurie naglėlina ten ir apgalvoja. Jo, čia gauni patį dugną, gal. Jų blogiausias, kaip sakant. Aš jas turiu tokį teoriją, kad vidurinė ir aukštesnioji klasė absoliučiai nesiskiria. Jokiai valstybei, vienintelė tai darbo klasė, nu, taip pat dirbančioji, jinai daugiausiai skiriasi ir pagal ją gali nuspręs, va, ženklų, bus, žinai, partingesnė, taip pat kontentą žiūrės kažkokį kultūrinį, bla, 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 o tarkim kažkokios tenais Lenkų, tenais biškai bus tokia apsgrupnesnė. Tai va, tokia ta mano teorija. Ne, bet kartais skau ten kosmos, aš pamenu, kai pirmą kartą nusileidau į metro, blėt, aš tik filmuose mačiau iš serialus. Ir tu stovi, blėt, ir matai, kaip tu tie du priekiniai žibintai, blėt, artėja, ir huja ir na metro, ir blėt, tas vėjelė, žinai, Aš galvoju įsivaizduoju šitą visą sieną, kad Tomašas stovi ir linkio ar traukinys metro, aš įsivaizduoju, kad Briusas Vylisas yra. Kietas raštelis. Iš panašus Briusas. Jo, jo, turi. Tai sakau, yra tie dalykai, kur vau, yra, blėt, kad žmonės, vat, keisti, sakau, žmonės keistokie, bet žinai, kas, vat, skiria mus dar supratau, aš sakau, gal, blėt, klystu, gal kažkas pato pydaras tų, blėt, nerašai iš ne, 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 ne. Esmė tame, kad, vat, jeigu juos kažkokia tai bėda atsitinka, kuri, tipo, visus, blėt, kaip čia, vat, ir trūksta, nachų, žodžiu. Nu, lenkiškai, jis galvoja, karba. Sakyk lenkiškai, koks suprasi. Suprasi, sakyk lenkiškai. Proši. Kročia, yra atsitinka bėda valstybės mastu ir tada susivienė Lenkai. Taip. Bet jeigu vienas kito nekenčia, jie susivienė. Kai buvo tas prikolas, kai ten prie valdžios tie krikščioniai jobani ir jie norėjo, ir tu turbūt taip ir padarė, kad...
iš prievartavimo metu buvo trys būdai, kai tu legaliai gali pašalinti vaiką. Tai pavyzdžiui, kai berods motinai grėsia gyvybė, vaikui grėsia gyvybė ir iš prievartavimo metu, kad galėtų moteris, jeigu aš prievartavo, jinai pastojo galėtų pašalinti. Tai trečią galimybę norėjo panaikinti. Kad jeigu iš prievartavo tave, tai jo, kad tu turi gimdyti. Jo, turi gimdyti. Va šitą dalyką. Nes taip, ale, vaikas yra, gyvybė yra tipo, vertingiausias dalykas. Ir kodėl jis nusipelnė būt, kad jį, blėt, dėlytintų iš ten, žinai, katintų, bet reikia duoti jam šansą gyventi. Ir tu toks, blėt, galvoju, pizdon, kur va čia, juk dėmė, blėt, visam gyvenimui, tau, taip, tavo žmonai, visi, ir krošė bėra šitą galimybę katino. Nesu tikras dabar, ir jie tada, sekančią dieną, beros lenkai susivienė, pavadino, ar tai juodas penktadienis, kaip iš parduotuvės. Bet jis irgi moteris, nusiskutusios plaukas, tie lenkai nėra, kad labai stipriai, jie labai konservatoriai. Jo, bet sakau, nu, ten priklausoma, kas pasitaikys. Yra super fainų žmonių, o yra, nu, pederas. Bet labai daug, va dabar, pavyzdžiui, kaip pasinį kartą buvau Lenkijai, dėl karo labai daug rusakalbių, ir ten neatskirsi, nesuprant, ar tai rusai, ir baltarusai, ir ukrainiečiai. Mano studijavimo laikais buvo jų daug, dabar tai labai daug. Bet jie priema rusus su Lenkai? Bet aš nežinau, aš galvoju, kad ne, nes jie labai priešiškai nusistatė prieš rusus. Jo. Bet kadangi, žinai, gal jiems lengviau tie patys ukrainiečiai būna kalba rusai. Jo. Tai aš negaliu ten prie sakalbų ruskinį, tipo, žinai, blėt, pasakyk tu man, aš nesivaizduoju. Tai Lenkai biškai galvoja, nu tenais tas Liovas visas ten tą pusę vakarinė, tenais praktiškai Lenkija yra, nu tipo tenais istoriškai, žinai, Lenkija. Jie klausdavo, ar Grodno, ar Lvuf, va, šitiet. Iš tos pusės. Tu, Emilio, norėtum Lenkiją nuvaryti? Ble, jo, nesu normaliai vaikščias Lenkijoje, esu pravažiavęs, kai varydau į Angliją. Ble, dai nevarom į Turkiją, varom į Lenkiją, aš mačiau, yra kelionės. Jei, kad tu nematai padarę, tu nori pigiau. Ne, man įdomu, man kultūriškai įdomu. Aš mačiau pigiai, galiu už 108 eurų, už 200 eurų, 7 dienas su nakvynėm, tau gidas praves, parodys visą Lenkiją. Žinai ką, sugalvojau. Žinai ką, sugalvojau patrakui važiuoti į Lenkiją, biškai nerekomenduoju. Nu, pizda bus. Šiaip, aš labai daug ar važiavęs pro Lenkiją ir ten vien reklaminės iškabos, visokis geltonas, baltas tenais. Ten kaimuose labai ekonomika gerai. Nes jie beros propaguoja mažą biznį. Jo. Kaimuose labai daug mažą biznį, labai aktyvusiai. Žinai ką patrakai, žinai padarom. Mes varom Turkiją, ne? O kadangi Lenkijai taip smagu, tai tu savo paną pasiimt tenais. Jo. Tu pasiimt, tu varyk tenais su paną, a ne? O mes varom į Turkiją. Jo. Okay. Kaip tau tokia mintis? Jūs ar ir aš? Tu irgi. Ok. Nes aš turiu su mergina pirmą atskaityti, kad jinai nepiktų, kad gerai, mergina vežom. Į merginą tu į Lenkiją. Koks yra pavojingiausias Lenkijos miestas? Poznanė. Gal Poznanė. Tai Poznanė. Gal Lodzi. Pačiat kaip mažas biznis vystomas ir prievartavimas. kur yra dar tie? Priklausom, ačiū, kur futbolo. Poznanė. Poznanė, tai va. O tas jis susidūrė su tom ultrom lenkiškom. Jo, buvo blogiausia tai, kad Lenkija yra ta legija. Varšavų legija. Jo, Varšavų legija. Ir, tu tai kur varodiš? Ir va tas keista, kai važiuoja tie dideli autobusai ir jie kažkur į maršą važiuoja, pizda, jis visas kratus ir žmonės va taip prie langų, blėt. Nes čia kur va vyrukai, va tokie, va. ir va tas blogiau, ir chujaviausia, kad kai dar ten buvo taip pat Lietuvos lenkai suformavę krepšinio komandą ir žaidė Varšuvos kažkai ten lygoj. Ir jų uniformos, blėt, buvo irgi žalios. Ir legijos žalės. Ir aš pamenu su draugeliu einam iš pamašo ir kaip į mus, blėt, žiūrė, aš galvoju dėl to draugelio mus pizdačio. Išpys pro visus galus. Taip. Nes jis eina va čia parašyta, aš nepamenu, kaip jų komanda vadinasi, ir pas jos legijai, kur, va, sotų, kur, nu ten, na. Jo, tenais, jeigu spalva netokia užsidėdė Lenkiai. Supranti, Lenkiai tokia tauta, jie labai mėgsta kariaut. Jiems labai patinka kariaut, žinai. Jie iš tikrųjų giliai širdy, jie biški norėtų karo. Jie, supranti, daro tas ultras, jie ten važiuoja, daužosi, tenais iš pagalių, iš vėlų ir panašiai. Ir jie tokie, ble, duokit mums šautuvus. Duokit mums šautuvus, mums daug smagiau bus. Tai aš galvoju, jeigu ne ta, ale ne demokratija, ne Europos Sąjungo, jie jau patys, blėt, pultų rūsų. Jo. Aš galvoju, jie turi tą dalyką. Jie taip norėtų su tais baltarusiais, bent jau su baltarusiais. Bet bent ultrų užtektų jaučiu pilnais. Jo, jie tenais, tarkim, vieną komandą turi kiam štukų, lisai nusiskūtusi, žmonių tokiai kaip rinkėjus, tai kad užsipumpavusi šiaurį. O tai, aš sakau, aš, vat, kadangi Tomašas realiai vienintelis, buvo Saulius dar Lenkas biškinė. Jo, bet Saulius intelektualas Lenkas. Aš
rašytojas. Bet tas toks labiau tikras lenkas, manau, ten vis tiek jau Tomašas labiau į tą pusę, nu, va, pa stereotipus, visus plikas, žinai, prie kupas. Ir taip toliau, tai, bet aš man įdomu, ar tie ult, nes aš dabar sakau, kai aš su Tomašu šneku, aš įsivaizduoju, kad visi lenkai tokie yra, nes aš per Tomašą matau tą perspektyvą. Tai man įdomu, ar tie ultras irgi tokie va kaip pultų, tarkim, kai Ahuelinton, manęs irgi būtų, kad jie tokie kaip Tomašas, toksai prašytų, irgi jie maldautų, jie tokie kaip Tomašas maldauja. Ne, ten pakalbu, juk buvo tas prikolas, kur buvo Vetro stadionas anksčiau. Jo, prieš metus turėjo mačą, ar ne? Kur atvažiavo į Vilnių žaisti ir varžybas yra ir tiesiog dury varžybų, ten prie baigos išbėgo ir pradėjo gaudyti visus. Visi fanai išbėgo, nakui lietuviai ten apsišykė, visi lenkai ten gaudė, per miestą gaudė, ten belė kaip. Įsivaizduoju, tu atvarai, blėt, kuro, mūsų va dabar kabinė, šitas kabinetas švaro, blėt, kažkur tai Akropolį ir bandom visus žmonės daužyti. Jo, jo. Ir pokui mums. Žinai, panas va, daužo, jeigu tu esi su panu, su pana, aš esu, tarkim, man vienas daužo, jie jinai žiūrėjo. Ne, nu gal ne ant tiek, bet ten, nu, blėt, nu įsivaizduoju. Panai dažniausiai pribėgs ir per vidurį taip galvą nuskus, pažymės jie. Nepažymės, nepavers, čia kai zombis tau įkandu, tai kai ultras prie panos pribėga ir nuskata tą galvą ir jinai Čia tai kurva galvomis? Ir jinai irgi varus. Transformuoja. Jie mėgsta pasigauti, kai bišas su panai yra sudaužyt, liep panai žiūrėti ir daužyt bachūrą. Ai, tu nahui. O gerai, žiūrėt, Tomas, sakai, lenkai susivienė. Lenkai, jeigu yra kažkia problema, kuri sieja visus lenkus, lenkai visi vienijas, kaip ir suprantu, tu irgi turi to kraujo, tu irgi vienytumės, tu esi užprogramuotas tam. Kas būtų, jeigu lenkai pultų Lietuvą? Ar tu varytum pas lenkus, ar tu su lietuviais varytum prieš lenkus? Nes tu būtų tikrai prieš savo brolius grina kraujus, būtų sunku varyti. Nu, blėt, aš apie šitą galvoju. O, galvojim apie šitą? Jo, nu, taip, nu, gerai, žiūrint objektyviai. Ja. Ir pagal skaičių. Jo, tau apsimoka labiau su lenkis. Va čia ir yra tikras lenkas. Objektyviai. Ja, objektyviai, tau, blėt, tikrai. Tu ir tą lenkų biškį ir tas kiaušinis išmoktum, tarp viską išmoktum, pasistengtum ten. Malboro jau viskas. Tai aš dabar dėl viso pikto pusę pinigų laikau eurais ir pusę zlotais. Nes gal kažkas išstiktų. Tomašas turi revoliutą ir revoliutą. Oi, ne. Revoltik. Bet jie iki šiol taip patenkinti, kad neprisijėmė euro, kas tiksliai, blėt, čia kosta. Sakau, jūs kada nors va taip sieskite, jeigu pajusit, kad jums blogai, ateina depresijos bangos ir dar kažką, jūs paprasčiausiai atsidarykit ar banko sąskaitą, ar iš kojinių, blėt, ištemkit visas tas kupiūras, paskaičiuokit jas ir po to užėjkit į Google, parašykit zlot. Eur to zlot, įveskit tą sumą ir jums perkonvertuos ir jums nu, bus geriau. Iš karto pamino kiekis, va taip. Čia jau žilita, ne? Aš manau, su litais turtingas jaučiausi labai tenais. Ten, žinai, kas yra gerai, kai tu turi tą savo vadinamą valiutą, kas čia ekonominis dalykas, kad tarkim, euras, ne, tu esi Europos Sąjungai ir tu eksportuoji panašius dalykus, vos ne kaip Lietuva ar Vokietija, ne? Bet tavo tas zlotas yra silpnesnis, jisai krenta. Tai tarkim, pagaminti tušinuką kainuoja eurą Vokietijai, ne? Bet zlotą, ne, tarkim, jeigu valiuta krenta 70 centų. Todėl visi iš tavęs nori pirkti ir tu eksportuoji daugiau dalykų. Tu daugiau parduodi, nes pas tai viskas pigiau yra. Jau. Dėl to apsimoka tą valiutą, žinai, laikyti. O į Lenkiją dar važiuoja žmonės maisto pirkti, ar čia senas dalykas yra. Seniau varydavo visi Lenkiją visko pirktis. Mano tėvai irgi varydavo giminės visi šokai mašiną ir davai varam į Lenkiją, maisto įperka rūbų, na, man motina Nike striukės pirkdavo. Pirma mano geriausia viskas iš Lenkijos. Aš pamenu, kai euro tripas buvo, sustojom Austrijai ir mokėjau už šnicelį ten 20 eurų kažkur tais degaliniai. Ir tada sustojom Lenkijai ir aš tiesiog fistinau, kotletus visokius, ten už 3 litus maždaug gavosi viskas. Bet, kaip kainas dabar Lenkijai? Kada paskui garbai? Pala, važiavau kažkaip tai, va, tai būtent tą Poznanę, Šicinę, kur man tipo pasakė, va, tipo darbo reikalais komandiruoti. Ir tai Lenkija siunčia darbo reikalais? Jo. Šiaip čia sutapimas toks? Ne, jis žino, kad aš Lenkų čia. Bet jie adresina šitą dalyką, nėra taip, kad tu, ble, Tomašai, mes čia turim vieną pasiūlymą į Spaniją varyti ir vieną į Lenkiją. Ne. Tu melisis, kad nepaprašytų tavęs cigarečių, kada nors arba Marlboro, arba kiaušinį. Ne, dabar jau gerai, tipo, jau žymiai lengviau, nes, ble, ar dėl amžiaus, ar vis tiek būna, kad užsikirtų kažkai žodžiais, nes jie žiūri greitai kalba. Ble, tikri Lenkai hujarina, pizda, ir jinai nėra tokia, sakau, dėl to aš sako, kad čia gyvačių, blėt, ar paukščių kalba tokia, kad čiulbė visą laiką. Nes lietuvių yra tokia, vat, kaip melodija, man atrodo. Iš karto įvažiuoja čia, blėt, pizdas. O Lenkų yra tiesiog drilas. Jo. Tai kainas, na, nu, blėt, yra paprasčiausiai, kad... Lietuvių kalba yra Eminemas, o tas drilas, ta Lenkų kalba yra PMZ, koksai. Sunku net pasakyti, nes, pavyzdžiui, mes, vat,
per paskutinį kelionę vieną svariau, po to prieš paskutinę su Team Lido ir, pavyzdžiui, jeigu mes eidavom kažkur pavalgyti, pavakarieniauti ar papietauti, žiūrėdavom, tipo, ką mums atneša ir galvojom, kiek tas kainuotų maždaug Lietuvoje. Ir visą laiką atrodydavo, kad Lenkijoje vat, pigiau gaunasi. Kur, tipo, buvom kažkoje itališkoje tipo, pizzerija ir atneša, blėt, tokio kaip itališką pizzerį. Ir mes galvojom, blėt, nu, pas mus 15 eurų turbūt. O ten, tipo, 8 ar 10 eurų. O kokia tavo virtuvė yra namuose? Ar tu minti kaip Lenkas? Ne, blėt, aš vis nesuprantu, kaip sako, flekai patinka, arba ten žūra. Kas yra iš flekos? Kažkokia sriuba su liekanom, blėt. Atrodo, kad... Nuoveras, kleckais. Su kažkais, su... Tai čia šunų maistas, ne? Šunų maistas, jo, bet sako visi, ir blėt, lietuviam žiauriai patinka, aš sakau, nu, na, čia tipo skemas, blėt, jis mokat už skemą kažkokį. Tai tu valgai kaip lietuvis, kiaulieną kaip ne, aš, tipo, jeigu galėčiau rinktis, tai azijetiška virtuvė. Ryžiai, salotos. Japonijai būtum charakteris tikrai. Japonijai Vilis. Dementija. Puhaisė, Brius Vilis. Ai, tai buvo pas jos kažkoks tai prikolas, kad jiems juk Europos Sąjunga turėjo uždraust anglį kasti, ar ne? Gal tu žinai, kadangi? Nu, jie mažina, vis tengiasi sumažinti anglį kasybą. Bet jiems kažkokiam pokui, ten, ale, jiems vos ne į dieną kažkoks tai baudas kosminės, ten po milijoną eurų bauda, ar po... ir jie toliau kasai, paibat. Jo, tipo yra taip, kad mes norim CO2 sumažinti, žinai, mes norim, kad mažiau užterštumo būtų. Anglis žiauriai teršia, belė kaip čia, žinai, 19. Palekai, palekai. O kas kas anglį? Palekai. Ai, palekai. Ne, dvarfai, turi dvarfai. Kur nieko nesparodomai tikinga. Jo, jie šiaip išsipisinėjo šitas Europos Sąjungas, jiems ten liepia daryti dalykus, jie daugybį dėja, tenais, na, jeigu nori kariauti su vokiečiais, jie taip nori kariauti su vokiečiais, jie taip nori atsiimti, na, už antrą pasaulinį. Bet negali dabar. Tai jiems vokiečiai pinigus moka. Gal dar dabar dainam, gal, kaip sakant, išmetam tą, išsimetam iš karto, kad Tomašas turą daro. Jai. Tomašas dar. Ajo. Jo, Tomaš Rinkevič kartu su mūsų kolegom Žilinu Kerbeliu ir Sauliu Andrikoniu. Jo. Egzotika. Vienas tėliausių žmonių trijo, jaučiu. O, jo. Komedijai. Kalbat mašinai kažką, kai važiuojat? Blėt, pakalbam. Pakalbat. Jo, žinai, kad nustabau, kartais net Žilva būna kalbus. O, jisai jo, turi kerinti tenais. Lemba, Žilvo, žinok, aš net ant tam tikrų medžiagų esu įsutikęs ir vis tiek nekalbėjau. Jo. Nepramušo niekas. Žilvoje. Bet pat su jo zaibys, tada aš pamenu, kai tada buvo vos ne kurva visų komikų suvažiavimas galerijoje, kur nu dahuja kaip pribėgo mus. Ir su Žilvo yra žiauriai zaibys. Jis žino, dėl ko ateina, tu pažinai, dėl ko ateina, ir jis neapisa tau protą. Jis gali šalia ateit, vaibint ir viskas. Tai ir Saulis irgi labai nepiktybinis, labai savo vietoj žmogus. Jo. Bet man Saulis, jis turi tokį šnektą, jis visada atrodo, kad džedžina tave, kai šneka. Ne, jis čia tik su tavim, kai kalba. Jo, su tavim čia. Tu visų taip pat. Pas tai visi šnektas, visos yra taip, kad ant tai dūkina, man atrodo, čia yra... Ne, tai tik man. Jo. Tai gerai, jūsų turės vadinas Lenkas, Lenkas žydas, taip, ir čia yra dėl to, kad yra du Lenkų tautybės, kitas žydas, ir yra egzotika, ir jūs egzotika, jie yra ne tik tautybėm, bet ir savo asmenybėm, unikalia komedija. Taip. Jo, tai nueikite į Lenkas, Lenkas žydas, miestuose kokiuose? Dabar būsim kovo 3 dieną Marijampoliai. Nice. Kambarį. Okay. Marijampoliečiai, blema, teigit. Jo, prašau, Marijampoliečiai. Gal dujų kambarys bus, ne? Mes kalbėsim lietuviškai, pažadu, nebus lenkiškai. Ir vėliau kovo 11, per vieną didžiausią Lietuvos švenčių. Būsim Kaune. O, Žempa. Kaunas. Oi, suna, gerai. Atrodo, kad važiuoji Kauną, biškis spalvų atnešit. Ja. Jūs juodai rengitės. Tai. Čia negi kultūrinė pramoga bus tokia ateiti pažiūrėti į kitataučius klaunus, žinai, kaip sakoma. Kitataučiai klaunai ateis pašokti lietuviams, lietuviai bajorams. Nepamirškit atsineš pomidorų. Ir, pomidorų ir pašaro. Mėsos gabaliukų mažų, kad mėdėtumėt. Galit ir žiūrknadžius dėti vidų. Ateikit, kviečiam, tikiu. Tai Marijampolė ir Kaunas kol kas, ne? Kol kas, jo. Mes būnam ten priklausomi, žinai, kadangi čia trejatės negalim ten bukinti. Dabar yra sunku, nes visi juk pasileidė tos turus. Jeigu dar jūs būtumėt, kaip kad čia iš vis pizdės. Nes Markas, Viktoras, mes, Jesaitis, Olegas ten iššauna. Žodžiu, Grimalis daro solo, Airidas daro su Visgirda, Vanilla daro solo dabar irgi, dedas jų programą, tada jo, tada Jesaičiai visi, aš, Markas, Viktoras. Aš irgi dedas programą, tai žinai. Tai tu dar irgi dedės programą, žodžiu. Kaip čia pizda?
Jo. Nu jo, kovosim. Arnoldas Zalanskas dabar irgi pradėkė. Arnoldas Zalanskas neigi? Jo, šiaip neapisprotas Zalanskas dabar buvo dingęs, dabar grįžo, sakė, prisirašė visą laiką, kol neinėjo open mic'us, rašės bairis ir neapisproto paviljonę kylino, tipo, bet čia neperdėdu, tipo, tikrai vien lefui didelį, Arensą pripažink, nesveiki lefui, tipo, aš neperdėdu, man, tipo, Viktorą Marko mano, jisai čia didžio lefui, aplos breikai, stait viskas, juokas kiekvieną liniją, paviljonė beveik geriausiai pasirodė, kur ten labai sunku yra ir juokės tik iš gerų bairių, ten pasirodė gerai, vakar komedy čekas irgi vakar pasirodė gerai, tik ant vieno bairio gal subombino pizda ir visiškai kitas delivery, visai kitas žmogus atrodo. Bet jo, žinok, Hebra laikai keičias dabar visi klikino. Nežinau, nu, man ką pasako toksai dalykas, kad nežinau, nėra tas žmogaus smegenis tokios unikalios ir visos jos ant tam tikro spaudimo pasiekia panašų kažkokį lygį. Tai tu pastai, tu plaka, tu implikuoji, kad talento nereikia tiesiog. Kad praktiškai visi žmonės gali būti komikai. Praktiškai jo, kad visi gali, jeigu turės kantrybę, įdės darbą ir taip toliau, tu gali atrakintą, jeigu tiesiog turi, nu nesi visiškai atsilupęs, turi smegenis kažkokias. Aš negaliu patikėt, aš Zalanskui. Kai Zalanską išgirdau, aš jiems sakau, blėt, sakau, nesu savo bairis lipai jaučia, nesakau, krisint pradėjau. O tai apie ką jis kalba? Jo, tai girdėjai bairis. Ji tokia, ji labai irgi relatable viskas, ką žmonės mėgsta, žinai, šeima, santykiai, dabar su pana neseniai įsiskyrėms, ten apie tą skirybas visas toks laikotarpis, tai vat, matai, tokie dalykai iššūkiai jaučia. Ten apie politiką irgi biškiškai ten šnekė. Nausėda. Jis suprato, kad ale, žinai, buvom, nu, sunkiai ir reikia kažkokiais gyvenime ir pats, nahu, tipo, prie break-up'o, kad būtų, žinai, naujų emocijų banga. Ir... Nu, bet jo, bet sakau, da, blėt, čia tokie dalykai vyksta, man neįtikėtini, nahu, iš. Tai bet aš apie tą ir, blėt, sakau, vat, pažiūrėk, kai tu organizuoji tą turnyrą ir ten visi spekuliuoja, blėt, tipo, kas laimės, kas nelaimės, nu, pizda, jeigu tu varai per tos visus open mic'us pusmetį arba daugiau, nu, tu gali išgrininti 8 minutės geras. Jo. Nepriklau, čia arba tu tada patiksi kaip asmenybė, arba deliveris bus kitas, bet bairiai, blėt, gali... Tiesiog tavo diena gali būti viskas. Jo, kaip su Krisi, labai čia svarbu tas dalykas. Va, atskūnus atėjo, pizda, kurva, ponas inkognito, blėt. Atėjo, kurva, pasijėmė, bet toj dar pasijims paltarūchą, blėt. Pusantro štukas. Ai, paltarūchą. Va čia pasėdės ir vėl, nahu, kažkur išpis, kaip ponas inkognito, zoro, blėt. Į kitą turnyrą atvaryti ir pasijims. Jo. Galima gerą mašiną gauti už paltarūchą. Blė, kad važiuos galima. Važiuos normaliai viskas. Važiuos. Padragas mašiną nori pirkti. Ne, man, aš, jeigu tik pigiai, tai gal ir noriu tada. Bet aš nerekomenduoju, nes taip, ale, priklausomai, ko tu iš jas nori, kad bus surudysičių didelis variantas. O iš kitos pusės, nu, taip... Bet ką Rūdis daro? Rūdis nieko blogo nedaro, tik blogai atrodo. Nu, po to tik skersvės per kojas pisa, jeigu važiuoja, jeigu daug rūdžių. Nu, bet čia irgi, nuo sezono priklauso, kiek bet, blogai čia išdės. Bet kabrioletas biški toksai gaunasi. Jo, bet iš apačios. Nu, Flintstone'ų mašinė. Bet, nu, taip... Aš, pavyzdžiui, jeigu... O esi pats apipysęs nors vieną žmogų. Aišku, kad yra blogai, jautės ir todėl nebedaro, taip jaučiu, ne? Blech, bet taip, kad tipas sąžinės graužimas būtų? Mhm. Blėt, arba tada neturi sąžinės. Esi tą išpjovęs, blėt, kad... Jo, buvau, taip, taip pasakyt, buvau tik vien dėl to, kad kartais buvo atvažiavęs automobilis ir jis visiškai nevažiuoja. Tu mini pedalą dugną ir nesupranti, kas vyksta. Mhm. Ir pasirodo, buvau pilnai užtirtas tas katalizatorius, užkimštas. Ir geriausiai būtų aplamai tipo regeneraciją daryti, bet nai sako, ne visada padeda. Mhm. Arba tada naujo pir katalizatorių. O čia biešinas babkis. Nu, tipo, jie ten po tūkstančius kainuoja. Nu, tada paprasčiausiai, bet priklausoma, kai tu pjauni. Galima gražiai tai padaryti, kad nebūtų ten pjūvių ir kitų dalykų. Matom, nes kai kurie bulgarkę paėmė, jo aptelą du kartus, žinai, privyrina atgal ir tada per tech apžiūrą mato, kad buvo pjautas katalizatorius. O kartais daro tai gražiai kitais būdais. Tai vat, jeigu darau, tai stengiuosi tai, nu, tipo, daryti gražiai. Bet šiaip nedarau. Čia taip, teoriškai darau, bet nedarau. Praktiškai nedarau. O galėtum brokeris būti? Čia biški panašu viskas, ne? Ne, blėt, nenorėčiau. Visada, blėsiu žmonėms sunku. Šiaip nekenčiu, blėt, žmonėms. Jo, Tomašas man sakė, kad jiems labai įsekina tas darbas. Tai tu nekenti savo gyvenimą. Realiai, komedija buvo toks bandymas išsigelbėt, kažkaip nepabaigt šito gyvenimo, šitoj nemalonioj emocijai, kurią suteikė tas darbas. Man iš vis, aš visada galvoju, kad kažkiek tai visi žmonės, kurie ateina į
komediją, kažkaip turiu panašių bruožų, nu, tipo, ten vaikystės traumas kažkokios, tai kažkam didesnis, kažkam mažesnis, nori išsipasakot, ir, nu, tipo, ir aplamai tai yra toks, atrodo, introvertų dalykas. Kur, nu, man taip visada atrodė. Nors, tipo, lietu pats savo prieštarauju, kad lipi ant scenos, jo, prieš vienas žmonių. Jo, jo, bet irgi man atrodo, kad pagrindinė ateina introvertai. Ir šiaip atrodo, kad norėtųsi, kad visas community būtų labiau va, tas... Blėt, toks, nežinau. Lenkiškai, sakyk, nesipainiok. Lenkiškai. Blėt, kad ir lenkiškai. Nežinau, džiaisi. Man trūksta, blėt, žodžių. Angliškai. Jam ir tėpis protas. Taip, United, va, kai buvo... Susivienis. Jo, susivienis, kaip, pavyzdžiui, tada stand-up for United. Comedy United. Blėt, vienas geriausių tipo dalykų, kad buvo daryti, kur tu jauti, pizda, aš šeimos dalys. Aš esu reikalingas šitoj pūzniai, blėt, be manęs, nachui, nu, neturės tas... Čia masto piramidės bendruomenės priklausimas bendruomenės. Čia kaip, pavyzdžiui, iš to ryklio, blėt, va, būtų puzlė akį išimt. Gal aš to akis? Nu, tipo, aš turiu, aš to. Tomašas yra akis. Blėt, Tomašas yra akis Kristoforo veidė. Jo, ir tipo, be akies nėra pilnumo, žinai. Na, o tas stand-up for Ukraine davė, kad visi, tipo, blėt. Prisidedam prie kažkokio bendro dalyko. Kaip tu, Tomašai, kaip tu Euroviziją žiūri? Blėt, niek. Niekim nežiūri. Nu, tipo, aš žiūriu, nes draugė, tipo, žiūri. Dabar nežiūrėjau vieną, ačiū Dievui, aš nežiūrėjau. Hmm. Man sunkina, dabar buvo juk lietuviška atranka. Ja, ja. Ir moteris kažkas. A tu žiūri lenkišką atranką? Blėt, jokia nežiūri. Aš žiūriu net, man vis tiek atrodo, kad čia yra labiau politinis dalykas, po to, kai ateina balsavimas, kur tu tipo, blėt, what the fuck, supranti. Tai aš nelabai žiūriu, aš kartais dėl įdomumo po to, blėt, net tas dalykas vargina, bet man įdomu, kaip atrodo tie, kurie duoda taškus. Kas iš mūsų atstovaus, kaip bus apsirengę, kokį krinžą nuo jų gali pasigauti, ten points ir blėt, šūda kažkokia tai šneka ir skiria. Tai šitą kartais pažiūriu. Bet taip, vien... Kisleko Facebook sieną turbūt labiausiai pagyvino Euroviziją. O jo, ateinančius... Kerina Euroviziją. Jo, kerina Euroviziją, jo, Kislekas realiai. Skaitai? Ar... Aš nežiūriu, jo, moku. Okay. Kartais būna nesigaudęs kažką parašo, aš galvoju, what the fuck, lepinis dalykas. Aptars, a, blėt, Eurovizija. Jis man yra Eurovizijos kalendorius, kada ateina dalykai, Kislekas rašo, iškart popino Facebook'į, aš suprantu, reiškia Eurovizija. Ai, dar būnant per akupo, tu dažnai atvažiuodai su skirtingo mašinom ir kartais kietos mašinos būdavo. Duodavo malonumą. Tas... Ne, man visiškai buvo. Aš kiek važiavęs su Tomašu, kai jis irgi vat, įsėdo šitą, atvažiuoja bimbalas. Yeah, yeah. Muzonas plaka, Tomašik sėdi prie kito, tai robi, čia apysvaras atsėdo. Ir jis man skundžiasi, jis sako, bliot, pizda, nahu, negaliu tą mašiną jau mėnesį. Du mėnesį jau tą mašiną negaliu parduoti, bliot, emyli, pražu, paimk iš manęs tą proš, pro, ja proš tibę, paimk iš manęs tą mašiną, paimk iš kurio pasikaris, aš noriu. Jo, jisai taip atrodo iš išorės, kad apheno mašiną, bet Tomašas nerodavo. Sako, su kokia norit važiuoti, ar Citroen C3, tokia šūdina mašina, ar norit geriau pasiimti BMW nesveiką, naujausia, bet be numerio reiks važiuoti su be numerio. Man būdavo tas, mes su Tomašu važiavom kažkada į Panevžį, ir Tomašas, aš sakau, tipo, gausi Tomašo mašiną? Jo, sako, gausi. Ir jis atvažiuoja su to mašiną, ir ten kažkia violetiniai numeriai. Sako, Tomašu, kas yra, kodėl tokie numeriai? Sako, ai, žiūrėk, sako, nenori tavęs gazinti nieko, bet galimai, jeigu mus sustabdys mentai pakeliu į Panevežio pasirodymą, ne, tai mus išveš, tipo, mus pakuo. Nes čia nelegalu yra, ką aš darau dabar, sako. Ir aš toks, blėt, nu to, bet man kiek. Žmonės yra, aš jau paėmiau pinigus iš jų, kodėl tu man vidury kelionės sakai iš jų. Tai man dėl šito stresas, aš paėmiau šiandien irgi garšvo rašė, taip, ar galim su tavo mašiną. Nu ir važiuosim su vokiškais numeriais. Melstis, blėt, reikės, nu ką aš galiu padaryti. Aš pamenu, kai tu tik pradėjai eiti į openus ir panašiai, ir ta pana ateidavo ir žiūriu, blė, labai graži pana. Blė, jo graži, ir aš galvoju, kodėl jinai su tavimi yra, ir tada aš pamatydavau to, kad kaip tu keiti mašinas. Aš buvau su plaukais, jinai mane pažino su plaukais, aš turiu darbanuotus, bet aš sportavau. Ir tu didelis buvai. Jo, aš buvau. Ar yra? Ir tą nuotrauką, gali parodyti tą nuotrauką, kur man rodė. Prašau, parodyk, jie jau čia nematė. Kur 105 skrybus. 105 svėrė to. Ach, monstras. Kaip Lenk Ultra atrodė jau čia. Oi, o, jo, ten pizda buvo. Rodyk žmonėm, kad suprastų, kas tu kažkada atrodė. Kitų sielą dar turėjai. Lenkiški genai prasimušė. Blėt. Jau čia Lenkam lengva užsikačiantė, kaip jododžiai yra. Blėt, ne. O. Jie biškiai paraštankų. Jo, plauk namoka. Jie yra balti jododžiai. Jei, paraštankų. Aš jododis, man atrodo, nes plauk namoka. Ne, čia reiškia miesto jododžiai. Ne, tu neįgalus labiau. Tu neįgalus labiau, jie, negu jododis esi jo. Pas tave. Tu esi neįgalus white male. Koreliacija, žinai, ne. Blėt, kur kažkai tai turnių nuotraukų turiu. Ai, tai... Atvien kebabų fotkės, pilna kebabų fotkės. Jo, ne, pasnoji kebabų. Kebabus ir Vilniaus gatvių su pavadinimai. Jo, jo. Iškodėl esi nukarot. Ir prezidentą. Jau, prezidentą. Dar vienas žmogis norėjo kebabo review susidaryti, žinai.
Arintas irgi. Va čia Arintas irgi nervavas, nes jie čia kažką dieną vanilą sako, nu Arintas paleisi, sako savo tokį babus. Ei, na kui šūdas, gavas bilėt Laskovas, filmavo kurvą. Nei vienam kadre mano veido nėra. Nėra veido, tiesiog nufilmavo Arintas be veido. Oi, tu na, kaip Godzilla, bleidži, iš vandens išlipantis. Pizdėc, a toks bychas išlipantis. Tu pažiūrėk. Čia yra po to kažkas. Čia yra Kodžyrik. Kodyra. Ble, galėtų filmą apie tokį žmogų padaryti. Arba šitą fotkį galėtų filmą įkvėpti scenarijų. Tai Neptūnas yra. Jo. Ne, pralenkščiai jau kudesnis. Oi, tu nahu, vis tiek, ble, dar ta, čia pokytas tie rūminis, bet geltona virtuvė šviesa su balta maišyta ir tas augalas, jo. Čia kiekvienas lenkų gerbiantis bachūras turi tokią fotkę. Bet čia kosmos. Dar atrodo, kad kalėjime čia esi kažkur. Ne, šitas nuotraukas čia jūs tik matėte ir draugas. Čia šiaip aš nemėgės, va tu, tipa, žinai, nuotraukas. Čia yra norvegiškas kalėjimas, kur pleistakų gali lošti, bet čia grinai absoliučiai tas. Ar to įsteroidis, Tomašai? Ne. Bet galvojau, nu, tipa, nes... Nukrito buvo, kai... O dabar galėtų... Jo, dabar, tai jis jo, dabar Tomašą prašau, na... Ne, bet esmė, kad, nu, tipo, ble, jie nekris, yra N žmonių, kurie žinau, kur pisa steroidus. Nekrito, ir kaip čia yra mitas. Kur va su to plaukotų kalpoku ant galvos, tai visą laiką... Mes su Garšu šnekėjom apie šitą stereotipą, kad visi žmonės galvoja, kad nu steroidų praplinki, nes daug kas pisa steroidus yra pliki, bet šiaip didžioji dalis, kas pradeda pisa steroidus, tai yra tie, kurie plinka ir kurie myra jau virš tartoką, ir jie galvoja, okay. Okay, aš plinku, ir jeigu tu plinki, tada jo, paskatina. Jie, tipo, pisa, kadangi nebeturi plaukų, tai pisa raumenis. Tai pisi raumenis. Kad, bet šiaip taip, nu, nenoriu sakyti, kad reikia, čia visiems plikiam žmonėm, nenoriu sakyti, kad reikia raumenų, gaisi plikas, bet labai pareda. Jeigu neturi čia plaukų ir jeigu tu neturi kaklą pas tave trapėti, iki čia raumenis ir barzda nesveika, dareda nesveikai. Tu kaip, kaip God of War atrodo, kaip Kratos. Gan netrodom kaip vežiliukas, žinai, tas. Taip, ale, ten yra, kad tipa, tu gali pagal pečius suprasti, ar pisa steroidus, pagal va trapėciją, kad prie tokio pasidarė. Pečiai neturi taip išlyst, žinai, neturi to tokio. Bet man labiausiai nepatinka tas, kad tu visas spaguotas pasidarai. Mm. Taip, bet čia irgi ne visiems, čia ne visiem. Ir nuo genetikos priklauso. Bet tai va, tai ką gausi, žinai. Kur kažkas krūsdėlė, blėt, va tai va, vaikštai, nežinau, man tai va šitas nelabai patinka. O tavo panai patikdavo, kai buvai toks didelis? Blečiu, jo, bet tai labiau patinka, žinai, pati esmė, kad aš sportuodavau, va tas dalykas, ne tai, kad kaip aš ten atrodžiau, bet tipo, kad kai sportuoji, tai reiškia, esi disciplinuotas. O jūs lenkiškai mylitės su pana savo? Nu, šnekat lenkiškai, kai mylitės. Leid kažką šnekamčių, bet arba šiai vartame, žinai, čia jau telepatiškai linkai turi. Robiš, sakai taip, kai ten, o robiš. Kažkaip, vat, irgi, vat, pavyzdžiui, vat, kai turi bitą Antanas tą gerą apie sex talkingą, tai kažkaip, blėt, aš šito dalyko vat, nedarau, nes tada, taip, tu, kai tu sakai kažkas kažkokį tai bitą, galvoju, blėt, ar pas mane vyksta tokie dalykai. Ir vat, kažkaip, nežinau, vat, blėt. Vėlaito, ne? Nu, aš toks, taip, nu, bet aš čia blogiau, kad aš kalbėčiau, žinai. Įsivaizduoju, dabar aš virš tavęs esu tokios dar kažką pasakau. Prrrr, tokį pradėt daryti vis dar. Dar matai, kaip, pavyzdžiui, jeigu tas yra sex drive'as didelis, pas jūs dar plaukai užlaiko prakaitą. O tu, kaip, pavyzdžiui, aš virš tavęs ir dar kurva... Oi, tu laša. Tai tu turi tenisinko tą dėti. Jo. Arba kaldrą pasiūnėti visą laiką. Prie to amžas keistai, atrodo, su tenisinko raišiu taip angalvosiu, toksai prrrr. Ajo, dar to. Kurim tau dovanų? Blet, bet mažai. Ar neišlenkios kroksai? Ne. Blet, tikiuosi, kad ne, šiaip nelabai. Turim tau dovanų, kroksai, Tomašai. Čia yra vieni geriausių gamybos kroksai, yra tiesiai iš kroksų fabriko. Juodis, kaip tik prie to brangos. Juodis, prie brangos. Jo, blet, labai patrės kroksus. Tiesiog sakys, labai daug girdėjo apie kroksus. Visi tėvo sako, pizda, žiauriai. Oi, gerai. Na valinė, bet niekad neturėjau. Bet žinai, kas blokiačių draugiai nupis. Aš ne, jis, yra taip, kad... Jis išmėra kokia lenta, irgi tokia pati? Ai, pohui. Pohui. Ai, pohui. Nu, tipa, ne, pas jūs nėra taip, kad jeigu... Norėčiau, kad pohui būtų išmėra. Nu, bet pas jūs nėra taip, kad jeigu jis parnešat kažkokį tai dalyką namo, ir tu supranti, kad ir jai gali patikti, ir jinai tokia, tipa, padarys va tą, tipa, ir jinai toks, ai, paimk, tipa, pohui, aš tave myliu, tu paimk, ir man mažiau bus... Visi tas, tavo daiktai yra jos daiktai. Jo, visos jo, maikės, visos koinės, viskas yra jos. Jo, viskas. Neturi nieko tu namuose. Bet atviršai tai neveikia. Oi, ne. Tu pamanyk paimti šokolduką na žemės, to pizdės bus. O, ir čia tikrai ne inside'as. Man irgi tada dėl uždarbo rezultatus,
Blet, nežinau, čia galiu vardinti įmonę, negaliu vardinti įmonę. Gali, gali, oi, dėl... Jeigu nereklamuot ir namusų, tai... Pasireklamuok. Pach, pach. Galiu, ne? Nu, tipo, bet ir man, tipo, iš to naudo. Pasireklamuok, pasireklamuok. Pasireklamuot, nu, tipo, karočia, dėl darbo, už darbo rezultatus. Dirbu Car Vertical. Car Vertical. Vieno įmonė, jo, ten rašo pievas. Car Vertical. Nieko jis nerodot ir pedrasai. Ne, bet mes stengiamės, mes dirbam. Nu, karočia, aplamai mano pirmą darbo vietą, kur vertina darbuotoją, atsižvelgia į tavo norus ir skatina dirbti. Ir dėl, už darbo rezultatus ten buvo padovanoję tos Apple Watch. Aš niekas laikrodžių nenešiau. Okay, okay. Ir man tik davė tą laikrodį, taip, žinai, Team Lead, sako, va čia mes pakalbėjom su CEO, taip, taip norim jūs su čmo, paskatin. Čmo, tai kitas. Čia CEO, CEO. Čia CEO. Jo, jo. Ir, karočia, ir tik man davė tą, ar aš žinau, kad pas jie yra. Mm. Ir, bet aš suprantu, kad, blėt, pas mane čia jau naujesnis, nes jau metus gal viršus. Yeah, yeah. Ir gal visi apizda, okupos. Mm. Okupos. Ir, blėt, gerai, kad pas mane... Tu labai agresyvi žodžiai suvartoji, okupos laikrodė. Jo, taip, o nepasims, bet okupos. Visą šoką, Mikita, kažkokią temą. Jo, jo. Čia pas mūsų skėpitas tas dalykas. Mes tik einam Lietuvos Lenkijos istoriją, iš kartų, blėt, taip, mus krato, biškai. Pasiėmė iš kartų laikrodė? Nepasiėmė, ačiū Dievui, nes jis buvo jai per didelis. Tai pasisekė man. Bet čia ir nepasiimt, galimai, aš nežinau. O tu nešioji ypatingą? Ble, nešioju, nes tipo, kad yra, bet aš nei vieno dalyko, kurio naudojas, neišnaudoju iki galo funkcijas. Pavyzdžiui, telefonu, tu visas funkcijas naudoji ten, kur ten, ble. Ne, aš paskambinti ir kalkuliatorių. Va, paskambinti, parašyti ir pajuoktis iš mėmų. Jo, jo, jo. Tai va, ir aš tikiuosi, kad... Tai jo, grįžtam prie kroksų, tai... Jo, ahujeni kroksai, ačiū labai, tikiuosi, nepavoks iš manęs. Jeigu pavoks, tai, ble, reikės pavokti. Įminkį šūdą, neims tada. Gerai, Tomas, ačiū tau labai, sėkmės, blemas, stand-up'ose. Ačiū jums. Ačiū labai. Būtų mėlygiau Tomašą, bet mums pat žinai pasirodymą reikia. Čia buvo savaitės rifas, dėkui. Tomas Širkėvičius, savaitės rifas, sėkitamas kontribį. Daug papildomą turinio, dabar dėjau live stream'ą, kur žemė Eurovizija, dar įdėsim podcast'ų papildomą. Vėl kontribą, galuminis rifas, sėkit kontribį, ten paskleidžiam visą savo didžiausias paslaptis, tik už 3 eurus galite išgirsti mūsų karjerą žlugdančias informacijas, ką mes vartojam, su kuo mes mylimės, nuo ko mes priklausome, ką mes blogo padarėm, ką pavadinom iš P raidės. Visa tai bus kontribi, pamatysit patys, sėkit mūsų Instagram'e, sėkit Natalio Instagram'e, Patrako Instagram'e, mano Instagram'e, Tomašo Instagram'e. Bet ne Tomašo pasiekit. Pirkit bilietus, egzotikai, mėsim linką irgi čia, sėkit rokelį. Savaitės rifas. Savaitės rifas. Baby shark to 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 to